Ar jūs norit pasakyti, kad aš kažkaip pasikeičiau? Jo. Aš žinai, aš labai norėčiau, kad mano dukra turėtų tokį vyrą kaip aš. Ačiū tau, labai man tai patraukė. Aš esu iš tiesų šiaip geras žmogus. Čia aš girdėjau sklinda kalbas, kad čia yra kažkoks slaptas, kad čia yra net ne Antanas, o kad čia yra Antano kažkoks pusbrolis. Antano slaptas pusbrolis iš Suvalkijos, kuris atsiranda tik tada, kai Antana sumaišo komentaruose su šūdais. yra kažkoks damage control Antanas Relatabilis Sadauskas Vilis Relatabilis čionais hei, aš Vilius Relatabilis sveikis Viliau aš turiu šiandien yra mano tarpukario vedėjo personažas aš esu tarpukario, Lietuvos tarpukario artistas aha Būsiu geras, kaip sakoma, reikia kontroliuoti šiek tiek PR-ą. Aha, tiesiog PR-as, ką reiškia PR? PR, public relations. Public relations. Ah, yeah. Bet viskas gerai, Kamilika, tu nežinojai, mums visokiausių reikia. bet jis charizmatiškas. Ačiū labai, ačiū labai man, tai labai smagu girdėti man ant širdies. Bet atrodo, kad tavo sakiniai pasibaigs, atrodo, čia kiekvienas sakinys esi gerai programuotas, esi viskas. Nesupratau, gal galite atrodo, kad robotas esi, na, kad kiekvienas sakinys yra paruoštas iš anksto. Oi ne, aš kalbu taip natūraliai. Čia yra tikras gyvenimas, mes čia ir šou susirinkom. Čia šou yra? Mes susirinkom parodyti savo asmenybės. Labai padėjo atsipalaiduoti tavo skirybą su mergina. Duokit publiką, atveskit 20 žmonių, padarysiu. Hey. Aik, tu neik, tu parti man jau į kojas daužas, asir. Savaitės rifas. Tai kaip tau, Emilė, pirmą kartą nesimatėme tiek daug dienų. Jo. Kaip tau sekėsi? Oi, Nemeluosiu, gavau penktadienį pareičiais žinutę iš tavęs. Labas, gal gali man duoti to bičiuko iš Palangos kontaktus? Tai visgi nelikai namuose, kaip supratau. Ne, buvo Palangoj, bet nedariau nieko. Nedarai nieko. Nes negavau to bičiuko iš Palangos kontaktus. Taip. Labai atsiprašau, kad tau jį neatsinčiau, žinoma. Ne, bet gerai, išlaikiu striką. O ką veikiai iki Palangoj? Nieko, aš geriau biškį alaus, bet nedaug ten gal 4 ir tiesiog buvau su pana. Na, aš džiaugiuosi, kad tu turėjai gerą savaitgalį. Yeah. Išpratėjau, bet antrą dieną išpratėjau. Tai ne visai gerą savaitgalį, bet čia negaliu pasakot. Bet žodžio, buvau išpratėjęs, aš jums taip pasakysiu. Mm. Buvau išpratėjęs, kažkas buvo su psichika pasidarė. Jo, Emilis negali pasakot, taip, čia labai asmeniai dalykai, bet mums papasakai, jis tikrai buvo išpratėjęs tu. Jo. Ir, žinau, kaip sakai, matėjai dalykus visokius, kurių neturėtų matyti. Nemačiau, aš sakai, įsivaizdau gal. Gal įsivaizdau, žinai, yra skirtumas, kur tu fiziškai matai, kur tu... Aš nežinau, ar čia galima sakyti, pas tas šeima yra lygos istorija, tavo genė yra... Nėra pas mane lygos istorija, nėra... man senėlis vėžys sarga. Nu, ne, ir man motin norės užkupoti porą kartų. Nu va, aš apie psichinės kalbu. Ei, man tai patarakė, nu nesakyk, jeigu jam tai nemalonu yra. Ne, aš ir sakau, aš tai raujas, mane bet kada gali sustabdyti, žinai. Ne, tiesiog per daug gal spaudimo buvo susidėję, per daug stresų iš visų kampučių, su jums buvo susipintas. Yeah, tada dar tenais su kontentu tas nepasisekimas, dar visokios huinės, tai tiesiog susidėjo, man atrodo, ir tiesiog išpratėjo. Va taip žmonės ir išpratėjo jaučiu. Yeah. Žmonės ir išpratėjo. Gali būti, kad nuo įtampos. Jo. Tik išpratėjau, na. Kaip gerai, kad aš neišpratėjau. Jo, vat kas jūs sveikas atrodo. Tai... Vienas sveikiausių žmonių. Vytas... Aš esu džokeris iš tarpukario. Vylis real. Na, tikiuosi, Emilė, kad tau gyvenimas gerai susiklostys ir tu būsi laimingas. Jo. Aš tau linkiu ko geriausio. Ne, dabar jau atsigau, dabar viskas gerai. Kaip sakant, atsigaunam, kylam į priekį 20 epizodas. 20 epizodas. 20 epizodas, jo. 20 epizodas. Mini jubilėjus. Mhm. 20. Ką darysim, ką keisim, ką sekančius epizodas. Ar dar bus epizodai, nes mes buvom su Santoškė biškis susipjovę, žmonės komentavo, kad paskutinis epizodas taip, yra. Taip, bet vėlgi, mes neišsiskirsime, Emilė. Mes turime ryšį, kurio neturi kiti žmonės. Mes galime pasipykti, bet taipogi galime ir susitaikyti. Jūs žmonės, jūs nežinot, kiek yra buvę tokių situacijų. Jo, dachuja kartu, tik kad ne ant kameros. Mes iškirpydavom tiesiog. Tiksliau, yra ant kameros buvo dachuja kartu. Bet mes nekart neįdėjom, mes viską iškirpom. Aš prašiau, sakau, čia geras
prašau, palikit čia dramą, sako, ne, ne. Bet jeigu norit, jeigu jums patiko, tai sakykit, palikit. Žinoma, dar yra tas, kad Emilis daro visą karpimą, todėl visą laiką, kai Emilis daro karpimą, aš šiek tiek atrodau blogiau. Aš nes, ne, bet aš nieko neišimu, dabar iš paskutinio epizodo aš visiškai nieko neišimu. Nes... Man Arinsas atsiunčia, aš 2 minutės maks nuimu visą. Sakė, kad 10. Ne 10, nieko nenuimiau. 10. Bet nebuvo jokių su drama, ne vienos vietos bikini išmiu. Išmiu, kur, jau man jau kur per žiaurą atrodė, aš tas vietas išmiu. Bet ten tau tik tais padariu paslaugą, pat kiek tu manim. Na, aš pat kiek žiūrėjau, tu manim, aš ten tau tik paslaugą. Aš kiek žiūrėjau, tai šiek tiek atrodė kitaip. Bet gerai, aš tu galėsiu parodyti. Gerai. Aš tu galėsiu parodyti. Ne, ne, viskas. Arinsa, galėjom parodyti jam tą, kaip buvo, kaip tu kur buvai padaręs ir tu pasižiūrėsi ant to, aš, jeigu tu galvoji, ne, kad, jeigu tu galvoji, kad aš specialiai sukarpiau, pizdėt, snako, dabar jis galvoja, kad aš specialiai sukarpiau. Ne, ne, viskas gerai, Emilia, aš tavimi tikiu, tu esi mano geras parodik, tu, draugas. Parodyt, jeigu turi kompę šiandien, galėsiu parodyti jam, snako, pažiūrėsim, ar aš ten jį padariau specialiai, ar ne. Ei, susto, keliu policiją. Negaliu, aš vežu geras kainas savo klientams, nes aš novastart.lt. Novastart.lt? Parodyk vairuotojo pažymėjimą. What the fuck? Čia ne vairuotojo pažymėjimas, čia gamerio pažymėjimas. Pažiūrėkite mane, aš gameris. Sudė, draugai, man jūsų gana, aš iškeliauju. Ar tu virtualioj realybėj? Ką tu matai? Aš... Mama, nepalik manęs! Ne! Kas čia per žaidimą? Ar čia yra Family Dispute Simulator? Aš ką tik žaidžiau virtualius Simsus. Čia manęs mama niekada nepaliks. Wow, aš irgi noriu pažaisti. Kaip vadinasi šitas dalykas? Čia yra Oculus Quest 2. Aš pasiruošęs savo questui. Ei, ar mane girdit, ar gerai girdit? Ar mane gerai girdit? Ne, va, ne, mylė, nieko negirdžiu, ką tu sakai man. Čia kažkas prastas mikrofonas labai. Žinai, ką aš radau? Mėlyną jėti. Ar čia pakomonų ir atpilys? Ei, čia Richardai, Richardai, aš pagaunu tave. Ša! Na, išleis kūgnį, čia Richardai. Nova startą, ar žaltė? Novastart! Novastart.lt Novastart! Pantai! Man išsilydė akis. Aš per daug žaidžiau. Ne, per daug nebūna. Visa gero! Man reikia Oculus Quest 2. Taip. Kur aš jas galiu gauti? Tik Novastart.lt už geriausią kainą. Novastart.lt Novastare galima įsigyti virtualios realybės akinius vis dar už mažesnę kainą. Novastar geriausiai vertinama elektroninių prekių internetinė parduotuvė. Novastar.lt yra super lanksti, galioja net 100 dienų grąžinimo garantija. Greitis! Daugumą prekių pristatome per 2 darbo dienas. Novastar.lt 20 epizodas. Nieko ypatingo yra 20 epizodas, aš nežinau, jūs kai du akcentuojat, jie čia norėjo padaryti belikokį šou 20 epizodą ir panašiai, bet čia, čia nieko nereikia. Dar bus nereik... šou, dar žmonės nežinau. Na, bus dar šou, šiaip nežinau. Bus šou, bet, nu, žiūrėsim. Subtilų šou bus. Žiūrėsim, kažkas gaus. 50, šimtynį, va čia tai yra proga, va čia tai šou reikia daryti. Šventiniai, šventinius dar reikia daryti kokį šou, ne? Kalėdos. Aš turiu pasakyti taip. Kadangi meilė yra universali, niekas neturėtų būti paliktas. To prasme. Na, jeigu meilė yra universali, niekas neturėtų būti paliktas. Iškai, jis ką tik užsirašė kažką. Ko, čia kažkiek jau mintis? Jo, jo, jo. Palauk, jeigu meilė yra universali. Jis skaita kažką iš telefono. Jis ką tik kažką darė telefoną ir dabar jis skaita. Antanai, tu... Tiksliau, Vilius koks? Vilius relatabilis. Vilius relatabilis. Tu rašaisi iš savo nautus poeziją? Aš nieko neskaitau, tiesiog dalinuosi savo mintimi. Tai tavo mintis. O mintis mano numeris 2. Meilė yra kaip pamilsi save. Wow. Ačiū. Meilė yra kaip pamilsi save. Šiaip jo. Šiaip jo. Iš tikrųjų, reik pirmą save pamilt. Bet čia tikrai tavo? Čia tikrai tu parašiai? Čia, taip. Nes čia labai sudėtinga mintis gili. Na, dabar jau kita mintis. Aš užsistatau žodintuvo šiek tiek anksčiau prieš atsikeldamas, o atsikėlęs dar paguliu kelias minutės lovoje. Čia jau gal yra, čia jau gal tikras.
Ar jums būna taip, kolegos? Jo, jo. Tu nori pasakyti, tau žaidintuvas nuskamba ir tu toks, aš toliau dar pamėgosiu, apie tai kalbi? Taip, būtent tą ir sakau. Man irgi būna kartais taip, kad atsikeliu. Pusę valandas. Ir dar jo dar nuo pasivartyti. Mhm. Ir toks, o, snūs, snūs. Ir dar snūtą padarė. Ir dar 10 minučių laukia, snūs, dar 10 minučių, snūs, o, aš jau vėluoju. Jokinga! Čia geras mintis yra. Čia yra geras mintis. Ir ar visiems tai būna, ne? Man tai patrakai, aš galiu pasakyti. Tu esi mano geras draugas ir aš tave mėgstu. Blemba. Blemba, aš nežinau, kaip pasakai, tai man nepatogu, bet labai malonu. Kaip sakoma, tu esi tai padaręs anksčiau. Gali padaryti ir dabar. Ką? Eik tu, mach. O, čia motivacija, kad tik buvo. Blėt, ne, aš pasirodo ant to, kad už mane labiau užpratė. Jis įrovotas pasidarė. Beisteisingai sako, aš iš tikrųjų, aš visko, ką aš abejoju savo gyvenime, kažkuriais dalykais, aš jau greičiausiai esu tai padaręs. Nu, jo. Tai reiškia, jeigu aš vieną kartą padariau, kodėl aš negalėčiau vėl padaryti? Ačiū, Antanai. Nėra už ką. Biliu relatabiliui. Kreipdėsi mane Antano tiesiog. Gerai, Antano, nes mane apsiverčia žuvis. Emilė. Nėra niekada pakankamai laiko padaryti tai, ką tu gali. Tai čia šūdas, na. Kas? Pas mane lievas kažkoksai. Tai tau nėra laiko. Aš niekada nepadarysiu, ką aš galiu. What the fuck, na. Jo, tai pasakai... Jam geras buvo, man lievas, kas tarnės. Jis neturi laiko padaryti dalykų. Tai... Kartais. Pasakyk dar, kad aš nesupratau, bet čia atrodo labai negeras posakis. Jau kaip sakoma, traukinys šikančių nelaukia. Vienas geras. Taip. Kartais tu surandi save viduryje chaoso, o kartais chaosas tave suranda viduryje. Blėt, nu mes varame chaosą, tai čia gal ir... Jo. Bet aš chaosas, tai... Ar esi buvęs chaose, Emilio? O, esu buvęs. Ar chaose tu jautiesi gerai? Pirmas penkias minutės, jo, po to jau nebe. Emilio, aš tik pasakysiu, kad tu esi mano geras draugas. Dėkui, dėkingas. Tai šiam malonus labai Antanas, ne? Jo. Aš visada malonu. Vienas maloniausių žmonių. Vienas maloniausių žmonių, tikrai ne tirantas. Aš kai įsijungia kameras, apsimetinėju blogu berniuku, o kai jos įsijungia, būnu iš tiesų geras. Jo, Tanas šiaip iš kur labai geras žmogus yra, ir jisai prisižiūri, kaip daro užsienį, kaip Rijana, ar dar ten visokios žvaigždės iš Nickelodeon, kurios būna geros. Nickelodeon. Nickelodeon, va tai va reikia ištarti. Kur jisai, o aš gera mergaitė ir tada padaro tą switchą, dabar aš bloga mergaitė. Ir Antanas norėjo pabūti bloga mergaitė, kad sugeneruoti tiesiog. Peržas. Mhm. Jo. Jis yra jo, čia viskas suvaidinta buvo. Na, dabar aš grįšiu į savo tikrąjį asmenį. Sakykite, ar girdėjote apie Andrew Tate cancelinimą? Taip, kokias tėmė. Jūsų nuomonės? No. Aš už žodžią laisvą ir aš nenoriu, kad nieks būtų cancelintas. Iš vis. Aš irgi. Bet Andrew Tate'as yra labai blogas žmogus. Girdėjau jisai. Nu, pramba. Kodėl tavo smegenys visat eina į P raidę, į P dalyką, kiekvieną kartą... Ne, iškirai, užbyfinsi man. Viskas gerai, mylė, aš vis tiek tave myliu tokį. Na, čia labai kontroversiškai, aš negaliu nieko sakyti apie Andrew Tate'ą. Aš pasakysiu, man yra entertaining čiuos. Man smagu, man jokinga būdą pažiūrėti, ką išneka, tu per daug rimtai nepriemi, kai jis sako. Jeigu nesi visiškai sincelis, ir... Jo, bet man apmaudu, kad jis yra užblokintas. Oho, o aš taip galvoju, taip kaip galvoja geri žmonės. Mhm. A kaip galvoja geri žmonės? Neturi savo nuomonės? Aš galvoju taip, kad negalima daryti blogai. Labai nekontroversiškas pasisakymas, labai net neperžiūrų šitas dalykas visiškai. Man reikia peržiūrų. Antanai, tikrai darai kažkokį damage controlą. Kodėl tu taip darai, kažkas įvyko nesenai, kodėl tu nori save parodyti dabar tokį gerą... Ne, kolegas, man atrodo, kaip aš ir sakiau, aš išpratėjau. Jo, aš šokį, Antanai, labiausiai žinau, nestabilų išpratėjusi, nežinė, kad ką gausiu, kaip kinder surprizas, kaip sakant. Aš galiu pasakyti taip, gyvenimas kartais tave pastato į labai nepatogias situacijas, bet tik nuo tavęs priklauso, kaip tu susidarosi su tomis situacijomis.
Nu, čia labai tiesa yra, čia yra labai tiesa. Iš kur jis traukia, man yra Andrew Tate. Andrew Tate. Tu Andrew Tate. Jis į Andrew Tate tos quote'us sako dabar. Jis yra andrewtate.com dabar. Na, o... Sakiau, nahai. Aš sakiau, blėt, kažkur girdėti. Eik tu, nahai. Aš sakiau, blėt. Eik tu, nahai. Tai čia pasirodo net negerasis Antanas. Dešimtas epizodas, turėjom, kaip sakant, kažkurį epizodą, dabar nesimenu, man atrodo, ne praeitą, bet užpraeitą epizodą. Kalbėjom apie Pataraką bachuriškumą, kaip jisai pavirto iš gaidžio, iš realiai, iš išgamas, iš vieno. Ei, Emilė, aš nesakyčiau tokių žodžių, aš myliu man. Nebuvo taip blokai. iš realiai, iš bottom feederė, jį mano, iš kirmina, iš... Iš pesticido. Ir tau čia jokinga taip vadinti savo draugą, come on. Nu, jis seniau toks buvo, jis dabar toks nebėra, bet va, aš linko aš einu, kad Patarakas kažkada buvo. Žemiausias visuomenės sluoksnis. Nu, parašau, nevadink Patarako visiškų išsigimėlių ir visiškų žemiausio sluoksnio žmogumi, visiškų nevykėlių. Ei, taip negalima sakyti apie man tą Pataraką. Tu vėl sakai šitą žodį, pamiršk. Maldauju, pamiršk, niekas. Taip, Emilė, jei gali, aš paprašysiu tavęs, nesakyk šitų žodžių, nes mes negausime remėjų. Yes. Jau net nebejakingi. Patrakas, kažkada, jis buvo žodžiu, gerai, viskas, baigiu. Bet suprask, jos smegenys ant tiek silnos, kad jos daugiau negali improvizuoti. Jo, pas mane trūksta improvizacijos, ne, gerai, baigiu. Esmė tame, kad Patrakas kažkada buvo vykšras padugnė. Aš nebuvau padugnė. Padugnė yra žmogus, kuris, da, nežinau, nu, tipo, dar blogus dalykus kažkokius daro. Jis buvo, nežinau, vienas, nu, aš net nežinau, kaip pasakyti tokio net žodžio, net nėra apibūdinti, tiesiog pilka masė kažkokia, pilka šlikštis. Ne, pilka masė irgi, čia net tas pats. Šlikštis smirdanti glitėsis kažkoks. Taip, taip, bet aš pasakysiu taip. Kad jisai darė maksimumą, ką jisai galėjo. Jisai darė maksimumą. Kas yra geriausia jo versija. Ir jį pamatė žmonės. Ir kas buvo, kad jį atkreipė žmonės. Ir atkreipė visokiausių kastų žmonių. Net gal tokių, net kurio jis nesitikė, kad atkreips dėmesį. Taip. Jį atkreipė dėmesį po šešėlinio pasaulio atstovų visokiausiai. Atkreipė sportininkai, stipruoliai, treningų nešiotojai, dar kitaip vadinami kentai, ketekai. Senelizai, seniukai. Ir jie atkreipė jį dėmesį ir Pataraką paaukštino. Pirmas buvo du paaukštinimai. Koks buvo pirmas paaukštinimas? Bernas. Pradžiai gal paaukštinimas Bernas. Čia jau yra, Bernas, jau yra nu to, kuris buvo, čia yra, aš nežinau, kiek jau aukštas lygmo. Taip. Čia buvo pizdėts, na, mes visi buvom šokiruoti. Patrakas tapo Bernu, pakilo hierarchijos laiptais ir tada gavo dar vieną paaukštinimą. Kokį gavai dar? Nežinau, kuris, aš iš tikrųjų tiek daug gordinų. Į privatą, jis da chuja. Aš labai daug gordinų jau turiu, man žmonės į privatą. Ai, bachūras paparašė, tik nekas nedirbk su mentais. Jo, jo, bachūras jis. Ir dar į pakėlį bachūrą. Bachūras, tada dar moteris man parašė, kad sako, tu esi nei bernas, nei bachūras, tu visų pirma esi vyras. Eina. Aš esu dar ir vyras. Vyras. O šito ne kiekvienas bachūras gali pasigirti. Tai vyras, čia va čia yra tikrasis titulas. Aš vietoj tavęs šito nesakyčiau jiems. Aš jiem nesakyčiau jo. Yeah. Yeah, bet dabar tu pasakykai prieš visą Lietuvą. Prieš visą Lietuvą, bet gerai. Tai... Kita epizodą Patrakas bus su gumbais dviejus vietoj akių, su tinusiais. Ne, nu, peržiūras. Gerai, tai... koks bachūras negalvoja, kad yra vyras? Tai ką aš įžiūrėjau konkrečiai? Jo, tada, tai. Okay, tada visus. Nesvarbu esmė, Patrakas nieko neįžydė, viskas yra gerai. Patrakas buvo paaukštinas du kartus ir mes paprašėm žmonių, kad reikia kažkaip turi būti fizinis kažkoks paaukštinimas. Man neužtenka, kad jam pasakė. Reikia mum, kad Patrakas būtų fiziškai kažkaip, kad turėtų tą paaukštinimą įrodymą. Ir dabar vat, žmogus, aš susipažinau su tokiu vienu aukščiausio rango kalviu visoje Lietuvoje. Tai vienas populiariausių Lietuvoje kalvių, blacksmithų, jis gamina kirvius, tuos... kur yra rankena, grandinė ir metalas spigliuotas, kur gali pys per nugarį. Bet nebereikia kirvio, kodėl jos gamina? Aš nežinau, kuris deda tos dalykus, bet labai keistas, bet dar vienas dalykas, kad aš susitikau, jis buvo su kareiviška apranga, pilnu kemau, su kersais ir labai purvinom rankom, ir dar biškai kraujam atrobo ant rankų. Mhm. Jis galimai tos įrankius pats naudoja. Bet jau šautuvai yra, nežinau, kodėl. Jis vadinasi Dundulio kalvė vadinasi šitas Instagram. Tai galbūt jo hobis, Mantai. Jo. Ok, jie šautautas Dundulio kalvė, gerai, ką jisai... Jisai turi kareivis, jis yra kareivis, karys, blacksmithas, ir jisai Patrakui pagamina bachūrą, kaip sakant. Jisai...
padarė fizinį įrodymą, kad Patrakas yra bachūras, tai dabar Patrakas tau įteiksiu. Nuo vieno garsiausių Lietuvos serijinių žudikų. Kad... Mane knaitinsi, riteriuosi. Tai dalykas yra. Ai va. Galvo Varenas apsikrysino savo bachūrą titulo pasiemę. Oi, ne, nu žudytume iš kart, nes čia yra didžiausia nuodėmėjai. Užmuštume rankslą. Jo, čia kaip žvaigždė. Aš Arensą myliu visokį. Ne, jeigu jisai pavogė, jeigu jisai žvaigždės, čia išsitetiruotų, jį reiktų nužudyti. Gerai, Patrakai, aš oficialiai tave išventinu, Patrakai. Išventinu į bachurą, į tikrą, į berną, į vyrą. O? Ai, ja, okei. Okay. Gerai, viskas. Patrakas yra šventinimas į bernus, į bachurus ir į vyrus. Už bernus, už bachurus ir vyrus. Už vyrus. Blet, su langeliusi dar reiktų, man. Nu, ar taip galima, Patrakai? Ar tu nežinau, kokie proga šiandien yra? Turėjai būtų į langelius įdėti. Gali stotis, viskas. Pizdėt. Gerai, Patrakai. Dabar aš manau, kad tau labai tinka langelis. Aš esu tiek kietas, kad galiu nešiot langelį. Gerai, nežinau, čia pat susidėsi. Labai seksualiai atrodote. Labai. Gal gali, Emilija, gal gali jam uždėti diržą? Ne, per nugarą uždėk apjuoskį. Ai, per tuos reikia perkišti. Jo, perkišk, Emilija. Palakyk už vieną galą, palakyk už šitą kotą. Palakyk už kotą? Laikyk. Palakyk, palaukyk. Ir sukišk, Emilija, gali. Per juos. Ir Emilijas kiša Patrakui diržą. La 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 la, la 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 la, labai čia negeiška yra, la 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 la, la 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 la, du bachūrai vienas kitam sega diržą. Tai ką, viskas? Bakečiai parašy, bachūras. Kelio atgal nėra. Jo, oh. Dar praleidai. Kas čia parašta šone? Body count. Ir tu čia pats galėsi įsiražyti skaičių. Čia va šone. Čia body count. Aš nežinau. Sakė, kaip tu pagalvoji. Sakė, tu gali čia rašyti arba sekso savo, sekso statistiką. Arba kiek? Arba kiek žudėjai. Aš į bendrą sąskaitą dėsiu. Visus ir. Ir sekso countą, ir ką perpisės esu, nes šitas pats mano pasaulyje. Tai va, aš susikamšysiu maikę, kad visi matytų. Yra bachūrai diržas ir parašyta, bachūras, kelio atgal nėra. Nėra jisai tau kartais per didelis? Ne, jis kaip tik man yra per mažas truputį. A. Nes aš labai platėjau. Žmonės nelabai supranta, kas vyksta su manim, bet aš darau visišką genetinę anomaliją. Ir jūs čia pasižiūrit ir tokie, ai, nu, jūs čia toks. Bet realybėj, jūs neįsivaizduojat, kokie mano pečiai platus yra. Ja, dabar pizdėts. Pizdėts yra. Jūs neįsivaizduojat, tiesiog aš esu kita rūšis. Jo. Pas mane tas pats, mano koja, bet mano viršus dabar žiauriai mažėt pradėjo ir kojas nesveikia didėti kačelkiai. Aš darau spaudimą nuo krūtinės, man didėja kojas ir klubai platė. Mano klubai dabar dvigubai platesni, negu prieš pradėjant kačelinti. Nežinau, ką daryt, nach. Geras. Na, aš taip pasakysiu. Jeigu tavo planas A sudega, alfabete dar vis dar yra 25 raidės. O jeigu esi Japonijai, tai 256 raidės. Eina, nach, nu jo, dar realiai yra. Čia faktų Antanas, šiek tiek čia dar pas mus netėjo gritienas, aš nelabai suprantu, iš kur čia ateina. Čia jo kelias. Čia diržas, ne, ir viskas. Mhm. Na, super. Gerai. Ačiū labai Kalviui. Ačiū Kalviui. Dar šautautą. Tuoj dar šautautą duosiu. Padarykite Instagramą čia. Labai... Ar jisai gali iškaldinti bet ką tu nori? Viską jisai gali. Kirvi, peilį. Aha. Nes kol kas išvardinai tris dalykus. Kirvis, peilis ir kuoka. Ir dabar vėl pakartojai šitos du dalykus. Dundulė kalvė, gerai. Jis daug dalykų gali padaryti. Jis gali padaryti kirvi, jis gali padaryti kuoką, jis gali padaryti kūjį. Jis gali padaryti kardą, oho. Gali padaryti peilį. Oho! Ir jo, daugelį kitų. Jo, vis daug labai aštrių dalykų gali padaryti. Viską, kas aštru. Viskas. Ai, aš dar vieną dalyką noriu pasakyti. Ar gali padaryti man to Patrako humoro jausmą? Ei, dažnai žmonės mane sutinka realybėj. Ir pirmas nes dalykas... aštrus tavo humoro jausmas. Labai netinka. Sutinka mane realybėj ir pirmas dalykas, ką man sako, aš negalvojau,
kad tu esi toks aukštas, aha, aš galvoju, kad tu esi žiauriai žemas. Nepasakys mums visiems trim, taip sako. Jo, ir aš noriu pranešti, kad aš esu aukštas vyras, aš esu metro 70, aš esu aukštas vyras ir baigi taip sakyti apie mane. Vienas keiščiausių bitų, kokio esi girdėjęs iš Manto Patarako. Absoliutinė sąmonė, visiška bomba. Ten diržą. Jo, kol kas, kol turi šitą diržą, nulis iš vieno. Jo, jo, body count minus vienas. Pasakyk dar kažką. Ne, viskas, ne, dabar, dabar jeigu jūs nužudėt mano bitą, tai jis turi atneš naują bitą, taip yra. Jis gerėja toliau žais, kad tu esi metro šiam penki, kad tu esi metro šiam ir mes galėjome padaryti bitą. Ir čia buvo, čia buvo geras bitas, bet jis sugedė. Ar tikrai įtikima? Ar tikrai... Taip, nes žmonės galvoja, kad mes esam daug žemesni. Niekas negalvoja, jo, jo, kad esame metro 90. Ne, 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 bet mes, bet mes nepatikėsime. Mes patys, mes patys žinome, kad metro 90 žmogus nėra aukštas. Ne. Ir aš nenoriu, kad žmonės galvotų, kad mes esam žemė. Aš nenoriu sakyti, kad mano metras 5. Aš noriu, kad žmonės žinotų, kad mes genetinės anomalijos esame. Genetinės anomalijos. Aš noriu, kad jie galvotų, kad mes daug aukštesni, negu esam iš tikro. Kad aš... tu metrai. Aš noriu, kad metro 70 vyrukai žiūrint šitą podcastą jaustusi puikiai ir nekomplektuotų. Ne, ne, aš nieko mes nesakom nieko, ne, kad žemė. Ai, gerai, tada aš esu metro 75. Aš jo, aš iš vis, aš jibanas midžetas. Aš ne, aš esu midžeto midžetas. Aš esu 2 metrai 10. Aš esu... Palauk. Aš šuo, aš šunsūgė. Aš iš vis kirmėlė. Antanas Kirmėlė yra iš vis metro 0,13 cm. Ir aš esu su šituo laimingas. Na, mėly, toliau pasako, kaip tavo emocinė sveikata, kaip tu gyveni, kas tau geresnė, labai malonu tave matyti. Gerai, gerai, normaliai viskas. Kas buvo, dabar galvoju pasakyti, ką. Papasakot, kas buvo. Žodžiu, jo, jūs varite šaknis. Ai, kaip jums šaknėm, aš papasakau, ką palankau. Gerai. Jūs... nežinau, kaip man su šito Antanu pavyks nupasakot viską. Nes visad yra sunku. Ei, šaknys irgi jau toks buvo, ne? Nes, bet šaknys irgi toks buvo, ne? Ne, Antanas... Šaknys, aš buvau, šiuo metu aš... Tiesiog atradau laimę gyvenime ir aš noriu būti laimingas. Ne, aš klausiu, ar tu blogasis Antanas buvo šaknyse, ar va šitas gerasis? Antanas buvo visiškai normalus šaknyse. Mm. Jisai buvo, jis buvo savim. Aš galiu pasakyti taip, apibendrinimą iš savo varpinės. Man festivalis labai labai stipriai patiko. Aš nuvažiavau, pasiklausiau savo mėgstamiausių, ne mėgstamiausių, bet mėgiamų grupių. Pamačiau jas gyvai, žiauriai ištaškė smegenis man, belė kaip smagu buvo, atvažiavo didžiai, kurios ten labai senai žinau ir tikrai nesitikėjau, kad šią gyvenimą pamatysiu jos gyvai. Atsigėriau alaus, nuėjau antrą mėgoti kiekvieną naktį, vieną naktį pirmą, kitą kartą antrą, nieko nevalgiau, jokių nesąmonių, dieną maudžiausi ežere, tai man festivalis praėjo puikiai. Tai nieko neigiamo nesakysi, ne? Ne, man nuoširdžiai, na, įvyko vienas dalykas, kuris man ne taip labai patiko. Nes skanų jau skonį paliko burnoj. Taip, taip, taip. Žodžiu, Emilija, kai tu sakėjai ant mūsų, kad nenori eiti su mirtingaisiais mėgoti ir panašiai, buvo, žinok, tavo bendraminčių. Jisai turbūt iškirpo šitą vietą, spėjo iš jo. Ne, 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 jis buvo palikęs. Aš palikau, aš sakau, aš ne tų vietų. Žodžiu, yra tavo bendraminčių, irgi mūsų kolegų komikų. Ir... Papasakau, tai mes atvažiavome iš karto į festivalį. Yeah. Pasistatėme mašiną ir labai buvo toli eiti iki festivalio durų. Ir Patrakas, aš užsitėmėm labai daug kuprinį. 20 kg nepatogių nešiojom. Mantas Patrakas... Tokus tiek dalykų pasiūrėjom. Mantas Patrakas, nes reikėjo merginų daiktus nešti. Ir Mantas Patrakas nusprendė padaryti labai pratingą sprendimą ir nusipirko dar 15 litrų vandens. Ir jisai turėjo 20... Jis dušą turėti. Jo, jis norėjo turėti gazuotą dušą. Lengvai gazuotą dušą. Čia džiakuzi dušą. Taip, džiakuzi dušą, galvoju festivalį, nusivešiu džiakuzi. Ir jis įtempėsi. Ir eiti ne 2-3 minutės, o eiti kokias 10 minučių. Mm-hmm. Ir mes einame sunkiai, prakitės, bėga, Patrakas, verkia, skundžiasi, prieėmė prie bilietų tikrintojų. Jo. Prieėmė ir iš karto pirmieji žodžiai. Reikia sumokėti ekomokestį. Sakau, gerai, išitraukiu kartelę. Daužiu per aparatą 5 eurai eko mokestis. Čia už mašiną čia? Ška? Už tiesiog buvimo festivalį. Daužiu kartelę ir kadangi nėra ryšio, parašė, pasakė, oi, gal jums trūksta pinigų? Gal nepraėjo pinigų? Iš kart pesėvė agresivno. Jie teigia, kad tu esi benamis. Jo, jie teigia, aš pažiūrėjau. Nes su palapinė rankoje, nei namuką eini. Jo. Tai iš karto esi jo žemasis sluoksnis. Taip, taip, taip. Aš pažiūrėjau, jie tiesiai akis sakau, negali būti. Sąskaitoje
eurų. Tu pasakėjai. Tai pasakiau, prisiekiu. Prisiekiu, išpipink sumą, išpipink sumą, ar jisai gali. Bet pasakė žodžiu Antanas sumą. Jo, pasakiau sumą, kiek turi. Ir jis tokia. Pirmas, jis jaučiu sutiko pirmą milijonierių, kur su palapinį. Realiai, tikrai nėra. Ar yra pasaulį, ar yra Elon Muskas, jie su palapinė, va, tai megot, nėra, na. Ir jo, jie šiek tiek pasimetė, pasakysiu, suglumo šiek tiek. Na ir mes toliau tempiame tašes, patrakas nešas savo džiakuzį rankose, jiems viskas lysta ir mes einame į miškus. Okay. Mes einame į miškus ir pradedam darytis, kur statyti palapinę. Mantas tempia, jam krenta buteliai, krenta daiktai, jisai pyksta. Jo mergina sako, gal daug panešiu, kodėl toks piktas. Nechu, neaiškiai man kurva, blėt, man nesupranti moteris eisi. Ai, tu man. Jo, jisai buvo labai piktas. Aha. Jam tuo metu nutupė uodas ant žando. Ei, na, na. Ir jisai pasižiūri mane ir sako, ant mano žando uodas yra. Aha. Jis jam įpiso uodas. Mes einam toliau ir sutikom mūsų kolegas komiką ir jo merginą. Jo. A ne? Neskleidžiu. Jo, jo, jo. Ir mes einam su žiauri sunkiom tašėm ir jie pasižiūrėjo mus ir sako, nu ką jūs, bomžiukai. Eik tu. Ne, į pirmą paklausę, o taip, su palapinam ar nameliuose, su palapinam. Ir tada šitą dropino, ir tada mes turėjom eiti ir tiesiai toliau per miškus, nuotikom. Per miškus, kur skrisdėlių daug, šaknų, sakiausio. Ir esmė, kad aš taip pripratęs būti žeminamas savo gyvenime, kad man net neužkliuvo, kad mane bumžiukai išpatino, tai čia mokyklai visą tai buvo. Bet mūsų merginom, tai jūs girdėjote, ką jie sakė, ką apie mus sakė. Eik, tu na, kažkoje, tai palauk, čia dabar reikia atsakyti kažkaip, kažką reikia daryti, žinai, mūsų pažeminu, mano merginas, mūsų merginas, mumis, aš net nesuvokiau. Aš tokį palyginimą dariau, at, aš jaučiaus, kad čia yra Harry Potteris ir mes esam ten Harry Potteriai, Hermiona, tie, kaip tie žiobarai. Purva kraujai! Purva kraujai! Ir ateina... Kurie neša savo blandgazuotą vandenį festivalį, nes negali aforinti vandens. Ir ateina smirdžius ten su tais Snape'ais, su Voldemortais, blėt. Ir jūs kurva, purva kraujai, blėt, bomžiukai. Ir va taip ir jaučiausi. Rakas eina smirdžius, ką jūs žiobrai, Wingardium Shaknosus. Ir tiesiog patrakai padaro, kad šaknis palikojam išlystų bystis įpsos to mineralų. Padarė, kad vanduomi žalai būtų. Bet tau reikėjo pasakyti, kad bet supranti, kas yra, būtų jaučiu šitą būtumėt išvengi, jeigu kai būtų tą pasakęs, labai geras būtų atsišavimas, būtų patraukti tiesiog jam duot atsigerk. Ir jis būtų pamatęs, kad gazuotas vanduo ir tada jau būtų atsigerk. Kad būtų. Nes gazuotas vanduo yra, nu... Čia dalykas yra gazuotas. Ne, man žinai, man kai pasakė tą dalyką, aš toksai, ai, jie turbūt nežino, kad aš sąskaitų. Jo, aš pifing čia dar. Tai man, žinai, nelabai skaudėjo, bet jo. Nu, gerai. Kadangi, ten sakėt, gerus dalykus apie festivalį. Gali pasakyti gerus dalykus bendrai, kas man patiko. Tai būtų koncas, a ne? Man patiko šiaip, visi koncertai, labai geras grupės, labai geras line-upas. Jo, abudu koncas nesveikas. Šiaip abudu grupė labai gera. Pasiklausykit albumą Gaisras, šiltautas jiem, jie nusipelnė daugiau negu turi. Aš dabar kaip parodymą tą dainą, žiūrus būgnai ir trys natos klausus ir jie pagroja. Ir dabar, tai vat, paklausykit. Ten žmonės su ir tos sieninius rūbus turi. Nes važiu, ba, jie ten zaibys, jie tokie cool guys yra, ten, žinai, baltos maikės, namkės ir juodi džinsai. Ir jie gerai žiūri pasirodo, o abudu jie tokie žiūri nurauti yra. Su violetiniais halatais tiesiog, su kažkokiai triko, kažkokiais ir panašiai. Šau dar. Jo, jo, absoliutų šau, sakau, nesu matęs. Jo, labai kėdė. Blet, tas vokalistas Domantas, man atrodo, kai jisai išbėgo į tą sceną su tais šartukais, aš pradėjau savo orientaciją kustinuot. Nu, na, kai ten buvo. Man iš pat pradžių... O tas tipo labai gražus. Kažkokia, tiesiog tas šau, jo, jis gražus, ilgi plaukai iki čia, šartukai, šlaunis matas. Jo, odiniai šortukai aptemti ir odinis švarkas. Bet žinai, kas aš pamačiau iš pat pradžių ir aš galvoju, blet, čia biški man per daug. Aš nenoriu. Bet tada, kai pradėjo taškytis, toksai, nu gerai, okei, okay, tau galim, toksai, tau laisvai. Ir jo, ir žiauri gerai, tikrai. Jis įtakotas. Ne, man ne. Laurietės tikrai pat. Aš grįžo po festos, gyvenime lankelį nešiodavo. Grįžo po šaknų, viskas su lankelį. Vieną kartą gyvenime odinį šortus ant vyrą pamatė, viskas lankelį nešiodavo pradėjo. Vieną kartą būtų pasiklausyti lankelį nešiodavo. Su lankelį vaikštų. Kas čia dar mums patiko,
Ai, nu, tas Gerd Jensen šūdas, šūdų krūva buvo. Kas toks šūdas? Ai, didžiais, čia techno. Čia techno, jo. Buvo pats nabadžiausias technuškė, kokią aš tikėsiu sugirdėjęs. Pizdės. Ne, ne, man atrodo vokytis, jo, vokytis. Bet redaksai buvo, kur irgi kosmosas visiškas. Aš atsikėliau naktį, jau pasiklausyt, kaip gerai buvo. Jo, jo, gerai grojo. Gerai, aš eisiu prie minus, nes tu pabuvai geras tas politikas. Gerai, pabūsiu. Ne, gerai. Ne, aš dar norėjau kažką. Dar buvo, dėl šiaip interjeras, visai patiko, ten tas įdienų stovyklas, tie smilkalai, tas visas vaibas, tas patiko. Aš dar noriu jūs paklausti ir maisto daug. Palyginimo, nes mes buvom realiai su jumis dabar gerai. Aha. Mes buvom trijose fiestose. Buvom Galapagose, buvom Granatose ir dabar buvom Šaknyse. Gerai, koks skirtumai, didžiausi skirtumai, kas skiriasi? Na, buvo, kad ieško Marius arba kur... Ne, nei vienas žmogus neieško Marius, visi buvo nesviečkai degę. Jo, buvo labai gražių žmonės. Visi kai gražių žmonės. Jo. Buvo šiek tiek žmonių iš Granatų, kokia 20 žmonių, bet iš 2000 nelabai jau. Rasboro nebuvo? Nebuvo rasboro. Kad tu gulit palapinį ir girdit kažkas. Ne, ne. Visi labai labai draugiški, visi viens kitam padeda ir visi labai faini kaimynai irgi. Ir aš jau padėjau sustatyti palapinę, man ten padėjo davę vaistų ir visi labai draugiški ir toksai tikrai. Vaistų tau davė? Jo, jo, nuo skausmo. A, kaip supratau. Jo. Buvo biškiškai. A, ne, aš gau, kad kitokių vis. Gerai, galiu pradėti trešint, aš noriu trešint. Gerai, kaip ir viskas gera, dai, galiu pradėti trešint. Gerai, mes išsiaiškinom, kodėl iš tikrųjų vadinas šaknis. Va, ką aš turiu meni. Tai tenais ant žemės, kur reikia dėti palapinės, yra dahuje šaknų išlindusio. Žiauriai aštriu. Stuburo masažas. Dahuje. Ir dahuje žmonių sprogo čiužiniai. Mes net pradėjome įtarinėti, kad vienas iš tų bičiukų turi čiužinių verslą ir todėl jis padėjo ten čiužinius, kad jis sprogtų ir pirktų čiužinius žmonės. Aš nenustepčiau, jeigu jis tiesiog 8 ryto pasteitų keskelį su čiužiniais ir pradėtų 100 eurų. Nes aš norėjau grupę rašyti, gal kas nors turi čiužinį, bet atsikeli ryte ir vien čiužinių putimo garsai. Jo, vien. Visas miškas. Visas naktis. Man sprogo čiužinys. Jam sprogo čiužinys. Visiems sprogo čiužinys. Siaubinga. Mėtis. Mes atsikėlėm pareičiais 8 ryto važiavom iki Druskininkų nusipirkti nuo čiužinio. Eik, tu nachui. Jo, tai aš mėgau 2 naktis ant kietos žemės ir dar ant šaknų. Man iškreipė stuburą, nes jis turėjo prisitaikyti prie šitų naujų figūrų. Tai va tas yra. Tai va tas blogai. Bet dar kitas dalykas. Čia gal mane asmeniškai labiau sunervina, bet čia didelis dalykas. Taip, taip. Čia labai didelė nepagarba yra visiems, kas atėjo į festivalį. Tai, jie žiauriai nedapildavo alaus. A, teisingai. Kiek žiauriai? Tiek? Trekšdėlį. Ne, trekšdėlį. Žiūrėk, aš dabaigsiu. Trekšdėlis. Tau duoda bokalą, ne? 5 eurai. Parodik pradžią. Bokalas, nu, puslitris. Bokalas jo, plastikinis. 5 eurai. Tai jau, tu tokia jau... Čia normaliai gali. Šiais laikais jau viskas. Čia Vilniaus kainas. Čia lėkia dabar 5 eurai. Vilniaus kainas. Bet vis tiek, pinigas nemažas. Ir aš nuėjau susakyti alaus. Ir aš žiūriu, man įpylė va tiek alaus kuro, va tiek blėta alaus, trūksta dar va tiek. Ir viršui tenais platėja, tai ten daugiausiai yra didžiausias turis. Ir ten yra ta linija. Jie dar padarė tą liniją, kad tu matytum, kiek reikia dapilt, bent panaikinkit tą liniją. Dabar aš aiškiai matau, kad man 200 ml trūksta. Na, jie turėjo monopolį, festivalį, jie turi monopolį ir tu nieko negali padaryti. Kai jau esi ten, jo, bet... Čia reviuvas. Ačiū, Zaibys grupės, visas grupės puikiai performino. Bet jo, šitie dalykai du, kad buvo šaknis, sprogdino tos čiūžinius ir kad nedapylė laus, už šitos nacho netleis. Ir dar lazeriai šiaip geri labai miške buvo. Tų šviesų šau, ten buvo kosmosas. O, net keipė, nemačiau kablį. A, jo, jie įdėjo tų projektorių, kur šviečia nacho į lubas ir žvigždutės visokias. Wow. Tai idėja miškas. Nu, čia tiesiog originali idėja puiki. Jo. Šiaip labai man patiko. Man ir ežeras patiko pasimaunyti. Aš tenais važiau to ir gau to, ko noriu. Nu, man patiko tiek, kiek grupės gerai pasirodė. Jos pasirodė gerai. Tai vat. Žodžiu, tiesiam toliau patrakas vis dar šventinimas į bahūrus yra. Patrakas yra vis dar šventinimas į bahūrus, pasirodo praleidom vieną dovanėlę ir dabar dar dvi tiksliau yra dovanėlės, kur bus patrakui skirtos. Dar viena dovana, per kurią sužinosim, per kurią bus patrakas pašventinas. Jo, tau dabar. Patrakas bus pašventinas, čia reikės žirklių. Ai, ne, čia. Uf. O. Ai, na. Turime visą paketą, paskaitysiu pirmą laišką.
Na, negalim žiūrėti. Dar ne. Patrakai, tu nuėjai ilgą ir sudėtingą kelią, sveikinu tapus iš pydaro į bachūrą. Eik, tu da, aš sakiau. Ach, aš lankėliu. Peliži tau tikro bachūro rinkinį. PS, padaryk kažką savo gaidžiu. Vidma. Vidma darai, tu na, naglas. Ir Instagramą jau čia paskaitysiu, irgi taip, žmogus gal nori pasitaginti. Instagramas vidukas su dviem S. Vidukas. Aš turiu perduoti savo gaidį kažkam. Jo, tu turi kažką už gaidį. Ką savo gaidžių padaryti. Okay, padaryti. Arba gali nedaryti, nes visi mes mylime vienas kitą. Jo, jo. Gerai, pirmasis atributas, tai yra bachūro kepurėlė. Ei, na, na, dėkis, dėkis pats. Aš nusims lankelį. Visim lankelį, negali lankelį su kepurė. Lauk, pirmą ką darau aš visada? Pauost. Ir šiaip ne iš išorės uostik, iš vidaus rekomenduočiau uostik. Lauk, aš išimsiu kartonį. Aš rekomenduočiau uostik iš vidaus. Aš per... Nėra kažkokio kamšioto. Labai gerai nėra. Nu, dedamės. Ble, tau reiktų nusiplėš patrakai. Nusiplėš tą šūdą iš viršaus. Nusiplėš. Šlykščiai atrodo labai. Na, paskubėkime, paskubėkime, neturime visą laiką. Vandas patrakas dėdas į bachūrą kebūrą ir užsidėjo, puikiai atrodo. Patkis bachūras. Jei, obolių sala, obolių sala. Super, gerai. Ir antroji dauna. Rusijoje gaminamos siemkas. Wow, Rusijoje gamino, taip parašyta? Taip. Gal čia ne Rusijoje, gal čia kaip Lenkų yra. Ne, čia rūsų patrakai. Na, dar Reik, galima tokių gauti. Visą dėžę rūsiškų produktų gauti tiesiog. Taip. Lėm, aš nelabai noriu palaikyti šią siemkas. Toliau, eilėje, rūsiški sausainiai. Ne. Kodėl viskas rūsiška? Ir, aš nenoriu rūsų tapt. Ir Rusija gaminamas alus. Ne. Rimtai, čia viskas rūsiška? Viskas rūsiška. Ne, palaukit. Gerai, bachūrams svarbiausia yra slaviškumas ir taip toliau. Kuo Ukraina blogiau? Tai kodėl nebuvo galima Ukrainos package'o gauti? Ar bachūras tik į Rusiją žiūri, ar negali bachūras į Ukrainą žiūrėti? Irgi slaviška kultūra, visa kita. Ja. Ne? Na, aš galiu pasakyti tik tiek, kad aš Ukrainą myliu. Nežinau, kaip tu man tai patarakai. O, ja. O ne, aš likau šios rusiškis produktus. Kaip aš atrodysiu? Tai esi su kepurė ant kurios turi šitą bachūras ir tai esi su rusiškis produktais. Pulnom rankam rusiškis produktus. Mane pakyšia, mane kiek. Dabar tikrai labai prastai atrodo šią kamerą, patarakai. Gerai, dar vieną. Na ir ačiū labai, Vidmukui. Ačiū labai, Vidma labai dėkingi. Oi, čia tai švies. Čia dabar gal pats patrakas tegul atidaro. Davai. Jo, teisingai. Čia paskutinis, ne? Gerai viskas, čia jau patikis pats. Tik šiek tiek taip, jo. Blemba, čia... Čia prašta priekis. Pasakau, kad nori, kad aš švelniu. Čia, čia buvo prašta priekis, tai čia atsimink priekis. Wow. Atsargiai atidarinėti, tai parašyta. Mhm. Kur mano katana? Ar jau pameskite, man žirglės arensai, prašau. Ne taip, tik tais labai prašau. Nu na, mas jau kažkas bus. Nu na. Bet labai įpakuotas. Čia nėra atsargiai, man atrodo. Labai... Ai, aš esu pažadėjęs dovaną, ne 100 eurų. Jo. Tu turi palatį, tu dabar 100 eurų turėsi jiems sumokėti? Jo. Ai, jo. Bet tik vienam, ne visiems. Vienam. Aš, nu, paimsiu iš jūsų dar irgi. Bet iš patraką irgi. Jo. Aš čia savo nusipirkau dalykų. Jo. Tak, padėsiu. Tak. Ne, aš jau stiprus. Aš stiprus. Patrakas yra stiprus, nebesilpnuolis. Jį leidžia į tabų. Oi, koks stiprus berniukas, šaunuolis. O, žiūrėk, kai du komedį parašyta. Kai du komedį reprezent. Aš jau gau, kad čia bus paveikslas, bet pasirodo ne. Ai, žiūrėjo. O, intriga, savaitės šrifas yra laiškas. Paskaitam. Labas, Emily, Mantai ir Antanai. Po praeitos savaitės šrifo serijos jau subijojau ar dar siūsti šį surprizą. Tikiuosi, nesuskaldysit. Tegau šį dovaną būna jūsų taikos ir draugystės simbolis. Vytautas. O, Vytautai. Ačiū, Vytautai. Žiūrėkim, ką mums parašė, Vytautai. Oi. Artworkas. Oi. Ei. Va čia tai pizdėts. Wow. Va čia tai geras. Tai geras. Va čia tai kosmosas. Tu. Wow. Pasižiūrėk.
Wow. Eik tu va čia. Du mum davė. Dar galėsim pasikabinti dviesi. Painės vykti. Gienas geriausiai. Čia žiauri, čia žiauri kietai. Čia talentas, čia žmogus talentas. Yra jo kažkokia nuoroda, kaip mes įgalėsim. Ne, aš nebuvo, ne čia. Vytautas, ne, blem. A, jo, va žiūrėk yra. Vytautas žemutinis brūkšnelis art. Vytautas žemutinis brūkšnelis Vytautas art. Vytautas art. Ne, aš gerai, tai kam dovanojam, nes aš vis tiem noriu dovanot po 100 eurų. Blet, aš tai nenoriu visiem, labai mums daug reiks pinigų atiduot. Ne, ne, nu, kalvis arba šitas. Po 100 eurų. Nu, bet ir tas geras yra. Čia supranti, kas yra. Man nepatinka tai, kad čia nėra bachūriška. Bet čia ne bachūriška. O čia šiai įeina iš šitas dalykas vis tiek. Čia gal net ne šitas dalykas, čia... Čia tiesiog, ne, nebeturim daugiau sintinių. Čia neįeina į bachūrą dalyką, jo. Tai... Tai kalvis gauna 100 eurų. Kalvis gauna 100 eurų, plėtė čia. Nu, kalvis, jo, ten sunku padaryti yra, bet nu, čia ant tiek. Čia tiek geras yra. Sveikas artvarkas. Jo. Dabar jisai negaus nei cento, tai irgi toks, nu, aš nežinau. Nes čia nesveik. Bet aš nežinau, ar jisai į šitą kandidatavo dalyką. Bet ar jis jo, ar jis tą, ar ne. Jis bakūrai buvo. Jis mano batus padarė iš asos. Uj, tu žiūrėk, šitavo tie batai. Ei, senatai. Čia šitie batai. Aha. Čia kosmosas. Nu, na, pasikabinti. Patarakas, achuienai, atrodo irgi. Jo, jo. Kai mane padarė. Aš kaip Nu, kad tu kiši, blėt. Jo, jo, jo. Kodėl kaip Nu, na, išmesta žodį, blėt. Nu, na, aš negaliu atsižiūrėti. Mhm, gar. Aišku, fondas, biški... Bet gerai, žinok. Čia, mūsų, čia mūsų fondas yra. Čia mūsų fondas. Tai gerai, gerai, gerai. Ne, ne, nu, blėmo, galėtume atsinaujinti, bet dabar jau... Ne, ne, žiauriai zibyti, gerai. Gerai, yra, paprastas fondas. Pasikabinsim man sienos čia kažkur. Mhm. Grešim. Blė, reikia čia, kad podcast'e matytus būtinai. Būtinai, būtinai. Blėmo, rimtai, žiauriai, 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 ačiū tau, Vytau, taip. Mums reikia studiją atsinaujinti šitą progą. Taip, ne ta proga, šiaip galim iš tikrųjų kitą nuo kitą mėnesį žiūrėti studiją. Aš noriu pasileisti ir merčą, ir studiją, ir svečių pradėti. Galim pasakyti žmonėm, kad bus merčas, ar ne? Galim dabar pasakyti žmonėm, kad bus merčas. Mes pradėsim planuoti merčą, dirbsim su geriausiais Lietuvos dizaineriai. Savaitės ryfo merčas. Aš šiaip norėčiau, čia mano svajonė ir vaikystės, man šitas maikės, šitą aš kažką nusipirkau maikę, čia sakalų maikė yra. Ir jie atrodo tokia ilga. Žiūrė, versaizinė yra, bet jie gali jo, jo. Įvairiai nešiot, mm-hmm. panas gali kaip suknelę nešiot, bičiai gali susikyšę kaip taip nešiot. Ir aš norėčiau irgi tokią oversize'inę maikę daryti, ryškiom spalvom ir kažką tokio panašaus, su ne tai kad fontu, bet lipduku tokio. Tai bus daug naujų dalykų, greičiausiai kažkada greitų metu, tai laukit. Mėginsim atsinaujint, kaip sakant, ir svečių daugiau kvies. Bleč, šiaip reiktų daugiau svečių kviesti irgi šitą dalyką. Jo, kviesim svečių, lauksim, kol žmonės sugrįš į miestus iš atostogų, bandysim sugrįginti patiesą, bandysim siekti didesnių peržiūrų. Taip, mums reikia kilt. Kilt, kilt. Bet čia reikia labai... kilt, kilt iš pelenų, mums reikia kilt, kilt iš pelenų, mums reikia kilt, reikia kilt. Yra tokia daina? Ne, ką jis Ne, nėra čia. Nėra tokia daina, aš jau supratau. Bet multimilionierius žmogus, man atrodo, yra, ne. Ne, jis gyveno su mama bute. Ne, jis ne, nėra multi, jis vieno milijonierius jau čia. Jo, jo, jo. Nu ir... Nu, milijonierius. Mhm. Jo, jo, čia bus. Nu, žinai, zvonkė pasiėjom pusę turto, tai. Bet čia labai senai, ir jinai jau pati darė šaibas tada. Ne, aš, ką. Aš kažką norėjau dar sakyt, kurą palaikyti iš galvos. Dar gali, jį gali paprašyti žmonių, pasubscribingi šitą kanalą, nes mes tam pašiam 7 peržiūrų renkam ir turim dar 13 tūkstančių kvarką subų. Jo, nes sako, man reikia šitą, kad nes aš, mes darysim naują projektą šį čia, seną iš tikrųjų, ir talpinsim šitam kanale ir norim, kad turėtume tokią vizinę kartelę prieš visus remėjus ir producerius ir kitus. Jo, pasubscribinkit, nieko nekainuoja, jo. Paspauskit subscribe, kas mus žiūrit. Jo, jo. Bet šiaip peržiūrės tai labai geras. Subscribe, Jo, oi, blėt, aš dabar tikėjausi, kad mes turėsim 15 tūkstančių peržiūrų, kaip pradėjau. Jo, pradžio tikrai neplanavom, jau 20 epizodų peržiūrės atrodo, kad kaip ir kyla liktai. Nu, šiaip didelis, tikrai. Nu, vasara sunkiau yra, tai čia sunku pasakyti. Bet palei vasarą tai nesveikos peržiūrės. Jo. Palei vasarą nesveikos, tikrai. Kosmosas. Žiemą, man įdomu, kaip žinia, žiemą turėtų būti dar daug didesnė. Jo. Bet subų nėra, tai čia tas tikrai tiesa, subscriberių mažai, nesuprantu dėl ko tiek mažai subscriberių, labai keista iš tikro. Gali būti, kad labai klikbeitiniai pavadinimai. Ir gali būt, kad tas pritraukia, bet šiaip jie neužsikabina pačią kanalą. Pavadinimai tik labai neklikbeitiniai. Aš, vat, pavyzdžiui, šitą paskutinį epizodą pavadinimą padariau, bet po to peržiūrėjau toks galvoj labai šūdinas pavadinimas. Normaliai, nu intriga idėja. Geresnius pavadinimus įdėti. Nu, bet
nu, žiūrėk, atsimeni, Arinca, pažiūrėk pavadinimą paskutinį, paskutinį, ir jūs paskysite, ar čia geras pavadinimas ar ne. Tai geras, pykčiai. Bet jie nieko nesako. Drama, drama. Bet nesupranti, dar daug kas nežino, kas ta savaitės rifas yra ir kas yra per chuinę. Kai tiesiog parašta pykčių vieną žodį, aš pagau, kad yra chujovai. Nes nesuprasi, apie ką čia tai pykčiai, kur, kas pykstasi, kas nėra paminėto. No. Pykčiai, degantis tiltai ir Discordo rodė. Bet, nu, tiesiog, gerai, šiaip geras pasiekimas buvo po mūsų to susipykimo, nu, komentarų labai daug. Peržiūro. Ja. Tikrai... Komentarų aš kokį sakau, ko iš 600... Ja, kiek komentarų sugeneravo, tai veikia, algoritmas veikia. Buvo 300 komentarų, Antanas ištrynė 200. Jo, aš dafkai ištrynė. Nes ar gyvenime tiek daug komentarų ištrynė, iš tikrųjų. Aš gyvo laiku mačiau, Aš žiūrėjau, norėjau pasakyti komentarą, aš žiūrėjau, sakai, dingsta, va. Sakai, dingsta komentarą kažkur. Okei, būna taip, šung, ar taip ne, lietai labai tau išpeidina. Tau ant akių jis nedingsta, bet supranti, aš refreshinu ir aš noriu pažiūrėti, ar bus naujų komentarų. Aha. Ir kai aš parefreshinu, atsiranda naujas, bet to, kurie buvo prieš tai, jų nedingsta. Ir aš einu ir nebėra tiesiog, na. Jo, nu, bet ką padarys, dramas visada generuoja blogus komentarus. Dabar, kaip sakant, atsipirksi, vat, vėl gaus Antanas gerų atsiliepimų. Tikiuosi, žmonės manęs mėgs tokį! Hey. Aš šiaip aš dar dėl podcast'o, aš galvoju pradėti mūsų podcast'us, kad praplatinti versti į ispanų ir rusų kalbas. Gerai idėja. Tom Segura daryt? Kaip Tom Segura, kaip Mr. Beast daro. Jo, Mr. Beast. Jo, jis įverčia kontentą ir mes galėtume prasiplėsio, mes galėtume, jeigu mes į Ispaniją varame, mes potencialiai galim gauti apie 30 milijonų naujų peržiūrėtojų. Ispanijai? Jo. Ispanija yra visas pietų Amerikos pietų, regionas. Jo, ispanakalbius. Segura neverčia Ispanijai, jis verčia argentiniečiam, urugvajiečiam, čiliečiam ir panašiai. Bet ispanų kalba. Bet čia mes būsim čia nesegura. Bet mes norim irgi Pietų Ameriką. Mes norim viską, mums reikia imti viską, kas ispanų kalba, kur, visur, kur ispanų kalba tinka. Tai gerai, visą Pietų Ameriką. Visą Pietų Ameriką. Bet tada, gerai, bet tada dar ir kinų paėmam. Kinų dar papildomas pusantro milijardą, nes mes iš galimos 2,5-2 milijonų 800 tūkstančių auditorijos, mes iškart pasieksime galimai 3 milijardus. Ja. Mes galim neiti Amerikos rinką, mes galim stumti ant Amerikos ir tada gausim Kiniją ir Rusiją. Aš girdėjau, Kinai duoda Rusiją, Aha. Indija. Galim sakyti, kad NATO yra Aha. Nesaky, kad tu norėjai sakyti. Aš nebūčiau sakęs, aš to žodžio nebesakysiu niekada gerai. Jau nežinau, kiek pusę valandas gal nesakiau to žodžio. Tai, o, pažangai, mėly. Pusę valandį nesakė. Esmė, jo, mes galim, žinai, ką galim, mes galim ne vien Kinų paimti, mes galim ir Šiaurės Koreją paimti. Šiandien sunku bus, labai sunku. Sunku paimtos. Ir aš nemanau, kad mes jų norime, nes ten nieks tikrai merčių mūsų nepirks, nes ten visi ubagiukai. Nu jo, tas yra, bet Kim Jong-unas pirktų pats. Asmeniškai. Nu gal, jo. Ir paspausti. Ne, Kinai, jis gaus kitokį produktą, jie gaus iš servetėlės padarytus džemperius tiesiog. Su mano patarako esam užsivertę darbais ties naujų projektų. Kurį rodysime per vieną didžiausių korporacijų Lietuvoje. Čia tas, kur buvo, kur jau dar demo versija? Jo, demo versija. Kur tu būsi, kur įėti mergaitė? Aiktų, na, jo. Jau pasirašiai viską. Po to galėsit negyvesti Zip FM laidą. Zip FM, ten nieko negauni, ten sientus gauni. Ne, ten tikrai upgrade'as yra. Tikrai, bet tu būsi kartu su Timūru ir Eglė Jurgaitytė. Aš nenoriu, aš su Timūru tikrai nenoriu. Bet Jurgaitytė norėčiau, bet su Timūru ne. Bet su Timūru tu dalyvausi mūsų nuoje laidoje. Jo, mes savį dėjom. Ai, ble. Ką nori pasakyti, kad myli Timūrą? Myli Timūrą. Myli Timūrą Augustevičių. Augustevičių. Žiedavo triterius? Ryter žiedų, jie atvirai žiedų. Da, žiūrėjau, geriausia. Žiedų tokia man... svetainė, jinai vadindavo... TV.lt. Jis da, kosmosas. Jis būdo mūsų tasai Adult Swimas. Aha. Šapro ikrai būdavo. Aha. Būdavo tie ryteriai, būdavo kalbajobai. Jo, tie visi geri, bet man tie riteriai, aš nežinau, Vidmantas... Riteriai geri buvo tikrai, aš nežinau jo, kas ten rašė įdomu. Vidmantas, Vidmantas su Timūru. Tai ten dvies ir būdavo, man o ten buvo visa edži, ne? Žiauriai, ten įsteigdavos pastoji. O tai reiškia, galėtų tai padaryt vėl, jie tiesiog taip nedaro, nes labai neapsimoka, nes taip, man reiktų biškį atgal pažiūrėti. Jo, ne, keikti, sakyti, eik tu nachui, bilet, nuvažiavom, kur vaikaimą Lenkijos, išprievartavom visus, jo, taip nėra labai, kad galima, mokėtų, tau nenorės Lidlas, pažiūrėti. Netgi jie pažodį, man atrodo, irgi sakydavo. Pažodį? O, jo, tai tikrai, jie ten negi sakydavo, kad jie patys yra pažodis. Jie negi sakydavo, kad ne, man juodavo į kaimus Lenkijai ir... Na, čia man svajonė būtų. Jo. Tuo metu, jeigu dabar būtų CTV, tai aš tikrai būčiau ten. Ir žinai, kas svarbiausia, ir tu negali pykti ant tų veikėjų, nes jis yra 14-15 amžius ir ten pavaizduoja... Riteris. Ir ten, man atrodo, net ne lietuviai riteriai. Ar ne lietuviai riteriai. Lietuviai riteriai. Ne, ten, man atrodo, ar Livonijos ordinas buvo. Ne, ar...
Ne, aš nežinočiau, Gritėnas į teis pasakys. Teutonikai, baba. Oi, blė, bla, iškerbam ar ne, ar galim pasakyti? Galim, čia bus Antarneilą, nu. Bus, laukiam dabar ja. Paulius Gritėną. Ja, ja, ja. Nes jau, jeigu Antanas jau pradėjo sakyti tokius dalykus kaip Livonijos ordinas. Jaučiau artėję link to. Praktiškai jau Gritėnas toks, man įeit. Aš dar, kol dar Gritėnas netvarė, dar noriu Grit papasakot apie tėvą vieną. Davai, varyk, varyk, sakyk šauk. Kas vyksta apie tėvą, čia va jau prieš podcastą, biškį pasakau Antanui su Patraku. Žodžiu, keisti dalykai dedasi su mano tėvu, kaip Patrakas sako, simuliacija labai mano tėvo įdomi, paskutiniu metu vyksta gyvenimo, žodžiu, taip, net nežinau, nuo ko pradėti, pradėsiu tiesiog nuo skambučio. Pradėsiu nuo skambučio iš mano tėvo. Viskas vyko gal prieš kokias 3 dienas naktį, pirmą nakties, tai tarkim prieš 2 dienas, pirmą nakties, gal antrą nakties, tiesiog skambina tėvas. Nu, sveikas, Emiliu, blamba, žinok. Taip silpna, vėl man, žinai, ten tas skrandis, tie krūjai, žinai, jau triedžių savo, tie krūjais vėl. Dabar, blemba, muitiniai stovi 5 valandas, sustabdytas karštis, nežmoniškas, fenų nėra autobuse, nieko nevalgęs 5 valandas, jau kelionį kiek laiko, jau esu ne 10 valandų. Baltarusijos sienui dabar, Baltarusijos pasienė su blemba, nežinau, vat girdėjau, čia šneka žmonės, pats Lukašenka pasus tikrina, sakė laukė. Sako... Pasako, matau pro langą Lukašenką vaikštą pasitikrą. Ir jis mane, aš prieš tai nežinojau, kas yra. Prieš tai man tėvas nieko neminėjo apie jokis Baltarusijas, apie jokis kažkokias kelionės, nieko. Jis tiesiog vieną kartą atsidūrė prie Baltarusijos sienos. Jis net nežinai, ką jis veikia dieną, ar tiesiog televizorius žiūri, ar tiesiog Baltarusijos sienai. Jo, jo, taip pat labai yra keista, labai yra keista. Ir aš jau pradėjau klausinėti, kas vyksta, kas, ką tu čia darai. Sako, nu, turiu labai, sako, tolimą savo ten trečios eilės pusės yra kažkokie. Iš Baltarusijos ir vat važiuoju dabar aplankyti, sako, sugalvau, kad reikia aplankyti, nes jau senas esu, blemba, žinai, prieš mirtį, sako, aplankysiu dar vieną kartą. Ir sakė, ir išvažiavo, tiesiog susikrovė kuprinį ir išvažiavo į Baltarusiją. Ir sakė, jį labai užlaikė. Sakė, tai žodžiu, varė aplankyti pusėrės. Sakė, gal dėl to, kad pasą neturi? Turi jau pasą. Gavo pasą? Pasidarė pasą, pasirodo. Nice. Pasirodo, jau senai turėjo pasą. Čia. 2 metus pasą jau laiką turi. Bet čia kaip koks achievementas jam yra. Pavyzdžiui, žmonės visi turi pasus. Jam čia yra kaip atsidaryti kažkokį kitą mapsą. 2 metai kaip turi pasą tėvas mano. Ir sakė, yra esmė, kad jo nenorėjo praleisti, nes sakė, pažiūrėjai pasą ir sakė, pasėta žmogus netrodė kaip mano tėvas. Ir aš susitikau vakar su tėvu, jis buvo pas mane atvažiavęs ir man tėvas parodė savo pasą ir ten tikrai netrodo kaip mano tėvas. Aš net nesudvėjočiau pasakydamas, kad ten turbūt net ne tavo tėvas. Kad ten tiesiog jis įrado fotkę ir įsiklyjavo. Tai būna kaip perki pasą. Jo, jo. Jis pirka, sakai. Gali būt, kad patikrino, kad jis skolingas antstoliams ir toksai, gerai, dabar aš nebe Šventasis Arūnijus, dabar aš Robertas Lukša. Gali būt, kad jis iš vis oho kukurūzose rado tenais tiesiog tą kortelę. Ten atrodo tikrai kaip nemato tėvas, aš savo akim mačiau, ten labai stambus, didelis, plaukuotas vyras toksai. Ir, nu... Iš bruožo, aš nežinau, iš akių gal biškį, kai mano tėvas, bet toliau tai labai... Gal negi labiau tavo mama, ne? Negu ne tavo tėvas. Ten ar birūtė labiau panašu. Tai jo, labai keistai atrodė tikrai tas pasas jo įtartinai, bet, nu, bet sakė, nuimė pirštą antspaudus, praleido. Sakė, nuimė pirštą antspaudus, praleido. Čia Baltarusiai patys, ne, ne lietuviai Baltarusiai. Jau patys Baltarusiai, sakė. Aha, sakė, lietuviai tikrino 2 kartus pasus ir tikrino tie basus ir sakau tėvui, kam tu iš vis važiavai į Baltarusiją, sakau, žinai, kam tu važiavai, dabar yra tokia situacija, iš vis negerai yra važiuoti į Baltarusiją ar į Rusiją, žinai, jos yra piktybinės agresorinės šalis, kurios žūda nekaltus piliečius, žinai, ir, nu, mano tėvas biškį kitam pasaulyje gyvena, aš jau galiu tiek pasakyti, jisai sako, oi, žinok, ne, žinai, sako, nu, aš pasakysiu taip, sako, sūnų, žinai, ši informacija, sako, savo gaunu iš tam tikrų šaltinių, sako, ir... Kaip ir tu, Emilio. Aš manau, kad nėra tai baisu, kad ten tikrai gal tai baisu nėra, ir... Žinok, aš, sorry, kad pertraukiu, bet tu žinai, kad tu už 40 metų irgi būsi prie Baltarusijos sienos. Kad tu irgi važiuosi nusipirkti. Aš neturiu pusėrės Baltarusijos. Oi, tikrai turėsi. Visų pirma, taip, pasakykim taip. Ar tu kažkokius jauti maniakinius dalykus, kurį galimai paveldėjai iš savo šeimos?
Nu, va dabar buvo va, tas... Nu, tikai, pirmieji tokie, ne? Aš nenoriu viešai sakyti, kas man buvo, bet man tikrai labai keisti dalykai buvo dėjęs paskutiniam dienom nuo įtampos. Nu, ten buvo susidėję daug dalykų. Jo, maniekiniai dalykai. Ne maniekiniai, manija patraga, sakė, manija. Manija kažką manija. Buvo. Aš nežinau, ką išneku, bet taip skambėjo, ką išneku. Jo. Tai darbo etika iš tavo tėvo, ar ne? Jo, labai darbingas žmogus. Išvaizda tavo įpročiai. Polinkis alkoholizmui. Polinkis alkoholizmui. Aš negriu, nežinau, kiek laiko. Nu, tai jo, va, dabar negeri savaitę. Tu gali daryti taip arba taip, tai čia alkoholis. Žinok, jeigu aš būčiau atsinęs tos kontaktus, tau būtų dabar jau šiek tiek kitaip Palangoje. Tai va, sorry, kad pertakiu, bet tu tikrai ten būsi prie tos sienos, garantuoju, lygiai taip pat ir... A, galiu išvengti šitą dalyką, kaip man išvengti, aš tikrai įmanoma išvengti. Nėra, kad jeigu, jam, taip, kad man, jeigu mano tėvas prie Baltarusijos sienos, tikrai nėra, kad aš negaliu išvengti. Nu gerai, tu būsi gal prie Latvijos sienos. Prie Latvijos sienos. Taip. Gerai, ne taip toli, greičiau praleis, greičiau pliusas. Jo, jo. Bet galiu iš vis išvengti, aš nenoriu prie jokės sienos būti. Aš nenoriu naktį būti prie sienos su netikru pasu. Kaip man užkirst kelią šitam, varyti pas psichologą gal kokį nors, antidepresantus pradėti gerti. Ką tu manai? Patrakai, ką manai? Žinokai, palauk biškį. Aš biškį... biškį... Sties ir patrakas išpratėjau. Išpratėjau, man atrodo. Tu žiūrėk, kaip tu išpratėsi. Man kažką tokia pūrė daro. Aha. Kažkas ne taip yra. Kas? Tu dabar nori mane silpnų vadinti, ne? Kas yra kurva? Eik, tu na, patrakas transformuojas, tu pažiūrėk, kas jam daras. Ble, sorry. Oik, tu vat. O, žiūri. Oik, tu patraka kažkas daro. Kas tavat yra? Kas yra, ką? Eik, tu. Sorry. What the fuck, kas tu daras, patraka? Eik, tu kurva, blė. Kas tu daras, patraka? Eik, tu nahui, patraka. What the fuck, kas tu daras, patraka? Dėk lankelį greičiau, patraka, dėk lankelį. Dėgėjus lankelį. Atsargiai. Oi, ten to aš jau įsidėjo. Man liktų jis nieko nėra. Ne. Tu nahui kažką. What the fuck, kas čia vyksta? Ką tu kurva su ta lankelė, kurva tu? Oi, tu kas čia per kefūrį yra? Kas čia, blėt, parašyta nahui? Kas čia tai kefūrį? Pahūras. What the fuck, nahui? Šitą kefūrį kažkoks blogs dalykus su jums daro. Oi, tu pasišiek, jo stabėsina po... Oi, jo stabėsina, jis man batom stiovė. Jis man... Imsiemko, prašau, imsiemko. Nuim kepūrė jam, nuim kepūrė, patraka. Nuim kepūrė. Patraka kepūrė tu jam. Ne, aš nenoriu, lėsis, kaip pykta, šo. Patraka, nuim tu jam kepūrė, blėt, greičiau nuim kepūrė. Patraka, oi, tu na... Kas čia buvo, ką tik? Blešt, wow. Nes aš ir šiaip jau link. Kas čia, ką tik buvo? Aš jau šiaip link tos pusės, jūs nemanėjate. Emilė, tu pakūrės, jis jie gintas neveiks, aš ne? Aš tą kepurę užsidėjau. Emilė, gintas neveiks. Eik, tu na atsargiai, atsargiai. Bet man nieko visiškai nėra. Tu nieko nėra. Aš mėgstu bydį. O ne, tu suveikia dvigumas bakūras. Pliusas į pliusą padarė minusą. Ota. Ja, ja, ja. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. O tu kokia filtų nuogas, ką darai? Tu bakūras tau negalim taip daryti. Kas čia buvo, ką tik? Tu ką tik... Tu ką tik šokiai. Tu ką tik šiknas. Ir darai tokius dalykus. Tu bakūras buvo, ne? Ne, tu buvai. Jūs mat bakūrai, kai jūs dėt. Ne, tu labai, tu labai darai moteriškus judesius. What the fuck, man? Man matyt pasidvigubino, nes aš šiaip biški marozas. Tu marozas esi ir... Ir čia efektas atvirkštinis gavus, arba aš gaidys vienas iš dviejų. Nu, na, ant tą, žinau, kad nori tas galios. Ne, kantoškė, čia pizdienas buvo, na, tu spiaurits pradėjai, tu man batą spiaurį, pažiūrėk, kantoškė, seilės ant mano batą. Eik tu, na, jis įdėlis kepūrė. Aš nori dar. Nu. Aš girdžiu. Klausimas esu. Aš girdžiu garsą, tu irgi girdi. Girdi tokį, užsidėk, nahui. Tai girdi, man tokį, aš tokį girdi. Ir supysnintos pidarnas tos ledė. Tai supyskis galvo, nahu, ko jie čia kur žiūris, tai savo džinsais, nahu. Tai kur pisa, nahu, aš čia pidarnas. Danai, nes nesidėk. Pasiklausyk. Vaikis. Visi gaidžiai. Aš vienas negaidys, jeigu aš susidėsiu, būsiu vienintelis negaidys. Ką tu sakei? What the fuck? Ką? Ar mes esam sukurti būt kartu?
Jo, blėt, užsidėk, nu, ahoj, pagaidink tos dukus. Aš noriu. Ten, to aš kaip visiškai išpratėt. Važiūrėk, jis susam išneka, nu, ahoj. Ta kepūrė visi išpratėjusiais padarė. Ne, ne, Antonai. Visi dėgeriu, buvo kūro realiai tabiličius, blėt. Gerai, važiuoji. Eik tu, nahoj. Eik tu, na! Kas, eik, nahoj. Kas čia vyksta? Kas čia kūro? What the fuck? Ne, ne. Pataraką nuimtą jums tą kepūrę. Eik tu, na. Ne. Kas tau yra? Nusiramink. Paim dabar. Nusiramink. Tai ko keli nuo žemės? Aš jau išsidėt lankelį savo. Aš išsidėt, man plaukai į akis, man krenta į akis, plaukai krenta į akis man labai. Ne, plaukai krenta į akis, emiskas jis ne... Aš... Jie valgys, jėmkas. Padaryk taip, daug. The fuck, visas jėmkas išbėrė. Aš nuspėjau, kas bus. Aš nespėjau, kas bus. Ne, man gerai, aš. Kur tas salus, sako? O, čia yra, bet jis rusiškas, mes negalim rusiško gert. Čia rusiškas. O, tai jis atsigėrė rusiško alaus. Jis valgo rusiškas jėmkas ir rusiškas alaus geria, mes remiai nebegalo. Jis geria iki galo, alo. O, jisai... Perės į kitą formą, jis stipresnė forma, tai perės. Jis dar rusiško laus atsigėrė, čia mam šitą. Ne nešau, kurva, lohas, blėt, šaukė šią kurvą. Ir man galvoju, pilno lūkštų. Blė, pizdės kepūrę, nu nahui. Padaraką, nuimkėm kepūrę, prašau, nahui. Aš pabandysiu. Ne, šiandien bus neįmanom susišlikėt. Nebandyk, blė. Tu supranti, kad Gritėnas ateis, nahui. Gritėnas... Tu pabandyk pats nuim. Per jį, mes su Gritėnu nebegalėsim susišlikėti. Ir pažiūrėk, jam dublo jų daras. Kurva. Jis vapščia transformuoja, jis ko talinto blogiau daras? Žinau tokią varkę, blėt. What the fuck jis varkė? Norit iš Kaliningrado veš padangas. Bet ne apsimoka jaučia. Apsimoka. Nori būt turtingas. Jo. Nori BMW nusipirkt namą. Jo. Nori? Kaip parodyti, kaip vairuosiu BMW. Ei, tu, blėt, gaidys, vairuosiu to savo BMW, blėt, lohą su kurva. Oi, oi, oi. Kas čia ką tik buvo? Oi, žinai ką? Oi, nebesdėk, nah, viskas. Kas man yra? Kuo man rūkštis? Tu atsigėri rusiško laus. Aš nenorėjau to... Sorry, bet tu atsigėri. Čia kepūrė? Aš mėgstu kotą. Ei, tu nahui. Dinkit mane sprederiu. Jo. Ai, jeigu didelės, tai daug spredini. Jo. O jeigu aš va, taip sėdžiu visada. Jeigu aš būčiau... Pizda pas mane. Pridenk bandai, jo. Pizdės, na. Camel tau. Nu, na. Camel tau dengi. Camel tau aš turiu. Čia yra rusiškas sausainių, jeigu nori. Čia rusiška produkcija. Turim rusiškus sausainių, rusiškus jiem, kur rusiška laus. Nu, čia taip galas. Čia rimtai taip galas. Mes taip nenorėjom, bet taip galas. Aš galvoju taip, reikia paremti ir kitą pusę. Labai duodam vienai, reikia... Kad įdomiau būtų žiūrėti, nes... Jie jau pradeda traukti, reikia duoti jiem iš... Man tėvas jau 10 metų kitą pusę reikia. Malavės. Dar nebuvo nieks prasidėję, jau reiktų pradėti. Siemkai barazinėje. Išversk. Ką reiškia? Bet patragas, aš jaučiu, kaip stumė ant to manęs, tu gimęs sovietiniais laikais, tipo, tu esi vyresnis, tu mokyras. Kiek tu metų palagrit? 3-3. 3-3. Ai, nu, tu jau linktos. Aš laikai daugiau, kiek jau laikai dėl. Ne, aš kau kažkas tokia yra. Tai kažkas tokia yra. Tai kem 5. Tai Ambrazevičius šitą vyresnis yra, nes jumis tą patina kažkodėl visus... Ja, 2 metais. Dviem metais. Jis panašiai, toks panašus vaibą. Koks tas vaibas papasakai? Bet labai negerai yra. Žinot daug faktų, labai daug faktų, daug informacijos, o to man jis panašus. Tad ir Wikipedia. Ir jūs abudu su šviesiais plaukais ir abudu su tokiam pačiam barzdom identiškam. Jo. Čia ta lietuviška spalva, ta anglies spalva. Ačiū, blema, tu irgi ne kažką atrodo. Nėra tas, kad aš jūsų Paulių, jūsų primas būtų kokie 2000-ieji, kai dar nebuvo search engine'ų visokių, ir jūs tiesiog žmonės galvot, o kaip nusigaut, kokie šalis ten egzistuoja, ir jūs atsakot, o dabar viską vis telefonė. Arba pikas, kaip įdamanai buvo populiarus. Yeah. Kažkas tokio, arba askafemas koksai. Ta prasme, tie laikai, kai dar žmogaus protui reikėjo kažkiek, tipo nešiotis kažką reikėjo galvoj, nes jau kai prasidėjo laikas, kai tu gali tiesiog, vat, kaip Vilis Jokubas, tipo Alex Jones pažiūrėti. Jo, jo.
tokio. Jis, va, jis nieko absoliučiai nežino. Nulis bendro išprusimo ir jis sėkmingas. aš rašiau, Antanui, Emilis Jokubas yra stand-up komikas su mažiausiai žodžių pasaulyje. Jo, jo. 30 žodžių, bet jis geba juos kaip algoritmė, žinai, šachmatose. Kaip šachmatose, šiam 4 figūros, bet milijonai opcijų. Tai Emilis Jokubas, šiam 4 žodžiai. Šiam 4, negali būti. Aš daug žodžių žinau. Aš daug žodžių. Savaitės rifą. Šiam keturi, bet čia bėlė kiek mažai, ne? Nu, čia nėra daug, nėra daug. Kombinacijų opcijos. Jo, jo, blėt, jo, mažai. Tu, jo, tu kombinacijų sėkia apie milijardą gali padaryti kiek šiam keturi. Kiek žodinė lietuviškam yra žodžiai? Nu, kokie tūkstantis yra. Kiek? Ir aš tik šiam keturi. Nu, šiam keturi, žinai. 10% net nėra. Gali būti, kad kokį 100 kart daugiau negu... Ne, ne 100, 100 000 kart daugiau. Nežinau, bet žodžiu, normaliai. Ta prasme, šiam keturi yra... Reikia žodis pradėti mokintis. Reikia pradėti mokinti žodžius. Pavyzdžiui, kas yra eskalacija? Eskalacija, aha, kai veiksmas juda į priekį, kai kažkas juda į priekį. Wow, gerai. Jo, jo, dai, pūlių tužmė. Vienas iš šiam keturių pataikė. Jo, jo. Gerai, žinai, dabar man labai sudėtingas tas dalykas, nes aš nenoriu per daug sunku užduoti. Žinai, kaip, čia kaip su vaiku krepšinį žaidžiant. Tipo, aš negaliu iš karto jo nublokinti ir nuspirti. Taip, patruputį, patruputį. Nu gerai, kokį nors... Nu gerai, liberalizmas kas yra? Liberalizmas. Liberalizmas. Durnas tu vaikų. Čia kuoli, blė. Normalų žodis. Liberalizmas, liberalus. Elektros rinkos liberalizacija. Wow. Tu durnas. Wow. Okay. Emilė, viskas gerai. Gerai, prieš man atsakant, ar jūs žino, ar bent aš žinau, tu žinai. Aš žinau, tu aš žinau. Tu tikrai nežinai patrą. Elektros rinkos. Ne, aš ne, šitam kontekste tikrai nežinau. Ar žinai, ką reiškia liberalizmas? Aš nepasakyčiau, bet aš žinau. Man... Už šito kambario ribų visa Lietuva apie tai kalba jo, ir ten raunasi plaukus. Jo, jo, ten, taip, jūsų močiutės nusižiūdė gal to šitą. Čia yra pats saviausias dalykas šiais metais. Jūs mokesčius kelia. Ir elektra brangsta vėl. Labai arti, labai arti. Labai... Vat yra ekonomistų, kurie taip ir apibūdė. Gerai, elektros kainų monopolis. Ką reiškia, aš liberalus, liberalus, liberalas. Liberalas, patrinkliu, ką liberalas daryta? Pavaidink. Ir sukirčiuo. Pavaidink liberalas. Su pirštais parodi, ką liberalai daro. Aš liberal. Ant lėlytas parodi, ką liberalas daro. Aš liberal. Tu atrodo kaip tas žmogeliukas iš monopolio. Dabar tau darai bandai su monokliu. Ble, ne, šito nežinau, lengvesnė. Ne, gerai, pabandyk sukirčiuot, nu, pabandyk suplot, nu kažką. Libera... Aha. Liberalus. Nu, vis tiek ne. Man nepadeda, nu ką. Ring the bell, ne. Ne. Li, pala, li, be... Libe. Ra, libe, li, libe. Liber, laisvė yra? Ne, nuo latinių kalbos. Laisvė, laisvė, libe, liber. Libe, libe, laisvė. Jeigu pasakysi... Išlaisvinimas, elektros tinklų išlaisvinimas. Jie yra įkaitai, šiaip... jos reikia išlaisvinti, elektrą reikia išlaisvinti. Per toliausiai, labiau vartotojų išlaisvinimas. Kad jie gali pasirinkti. Jo, jie vartotojų išlaisvinimas vieną tikėjo. Pizda, Emil, genius. Gerai, dar vieną, pasakyk lengvesnį, kad galėčiau atspėti. Bet liberalizmą, aš žinau, kad specialiai davai sunku. Čia vienas sunkiausių žodžių. Žinai, tas lengvesnis, kai tu žinai šiam keturi žodžius, man reikia tipo, atspėt, kuris arčiausiai tavo žinom. Kuri, iš kuriam yra vienas iš tavo žinom. Kur šaknys jis žinotų. Sakyk, ant šaknies taikyk. Čia yra išmok žodį su Pauliu Gritėnu. Nu gerai, populizmas. Populizmas. Na, tai yra populiacija, tai yra žmonių dauguma. Taip. O, neblogai, neblogai. Populizmas. Populizmas tai yra, tu darai viską, aš esu populistas, tai tu darai viską, tu pritari, tu kartu esi su populiacija, tu kartu su visuomenė, tu darai viską, kad pritartum visuomenė. Emilė, o, tavo mokytoja, ką tik vieną gyvybę, tipo, gavo kažkur tai pragarė, kur jinai tu, tipo, gavo. Bet dar nėra labai tiksliai, aš tau, žinau, galiu numesti pasirinkimą, skambinti savo tėvui, tai skambučio pagalba gali pasinaudoti. Skambučio pagalba, skambinu šventajam Arūnį. Paklaus, kas yra populizmas. Populizmas. Parodys, kas yra populizmas. Gerai. Nice. Skambinam šventajam Arūnį. Aš garantuoju Arūnį. Pagalbas. Yeah, yeah. Arūnį išrinks kitas rinkimas. Jo, yeah, jo, yeah, oi tikrai. Sakai, Arūnį išrinks? Aš pats labai netoli to, kad balsuočiau. Yeah. Gerai, skambinam šventajam Arūnį. Mes turime pagalbas skambutį. Aš galiu pasakyti fun factą, kad man labai smagu Pauliu Gritėnu turėti ant šios sofas. Jis yra antras žmogus, kurį aš pafollinu Facebook'e per wow. Jo, iš savo originalios anketos. Mes jį pristatysim dar po skambučio normaliai. Nu, davai, jo, kas toks yra. Pilnai pristatysim. 5 minutės pristatinėjim. Okay. Arūnys kažką veikia. Arūnys šiuo momentu yra kaime 30 km už Panevežio, tarp kažkur Berčiūnų miškų gilumoj. Jis dabar šiuo momentu ten yra ir aš tikrai žinau, kad jis neusėmės, tai dėl ko jis nekelia ragelę. Gal 6 km, ne apie pisį. Bliat, nu kodėl Gritėnai, ai, Panevežio, nesakyk tokių dalykų. Visai ką tik, nahui, 3 km daug geriau skamba. Aš tavo visą tavo tą... Ta...
bandymą monologą pasakyti šiko. Ja, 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 ja. Nesvarbu, žodžiu, Arūnės nekelia, skambinsiu mamai. Mano mama labai yra gerbėja Kazimiero Juraičio. Tai o, yes. Suverenio gal yra? Šitą irgi nežinai žodžio, tarp suverenas. Suverenas nepriklausomas vyro. Oi, tu na. Pravus, pradu. Jisai breikina kerikirį savo. Aš to, žinok, man to diplomai teiks pabaigoje Vilniaus universitetą. Bakalaurą, bei. Labas, mama. Labas. Žiūrėk, dabar mes podcast'ai rašinėjom ir manęs klausinė žodžiai. Jie sako man, kad ar žodžiai nežinau ir dabar žaidžiam tokį žaidimą. Atspėk žodį su Pauliu Gritėnu. Čia pas mane yra toks mokslininkas vienas atvažiavęs. Paulius Gritėnas. Tik jis kepais pasakyk. Jis sakė, aš dabar turiu atspėti, ką reiškia pasakyti, ką reiškia populizmas. Ir aš nežinau, ką reiškia populizmas ir sakė, aš galiu skambučio pagalbą pasirinkti. Gali pasakyti man, kas, ką populizmas reiškia? Nežinau, kas tavo tas populizmas reiškia. Nežinai, ką reiškia populizmas? O liberalizmas buvo, ne? Ką reiškia liberalizmas? Pasaulietiškumas. Pasaulietiškumas. Nu, kaip pasaulietiškumas? Nu. Motina žino liberalizmą, bet populizmas nežino. Tai čia išgalvotas žodis, reiškia, jis nėra. Jeigu mano mama, blėt, nežino, ką reiškia tas žodis, tai čia yra išgalvotas žodis. Teisingai. Ačiū, mama, aš tu dar vėliau pasuksiu. Davai. Išgalvota žodis, nes mano motina, aš buvau jas išėjęs. Jis norėjo taip prigauti. Kiek tu mamai skambini, kad tiek entuziazmo atsilipinėjo tau. Tu tiek mažai entuziazmo. Ai, vėl žodį klausim. Vėl žodį. Ne, nu, gal determinizmas. Pas mamą senai be buvo atvažiavęs, tai galbūt. Ai, nepykstantas? Iški pyksta gal, kad lėtai aplankau labai. Ai. Bet tai ten gyveno tokioj sodybai, kur labai aukšta žolė yra. Aš labai nemėgstu aukšto žolės, nes patys žinot, kas slepiasi aukštoje žolėje. Kas? Slepiasi meningitas, erkinis encefalitas ir laimo liga. Ir barsukai visokie dar. Žmonės aš nebijau barsukų, aš bijau erkių. Ką man motina saka, kad aš atvariu pas motiną į sodybą ir ten žolė yra gal tokio aukščio. Ir aš mes vaikštom palei tą žolę ir aš motinai sakau, blemba, aš bijau, kad čia erkės, įsisirbė, čia nėra erkių. Ir mano motina sakė, jinai turi tą sodybą, ten labai daug tų hektarų, ar ko, ten milžiniškas laukas, pusė Vingio parko. Ir jinai sakė, kad per visą tą milžinišką teritoriją, sakė, nėra nei vienos erkės. Jinai patikrino tokį plotą. Man motina taip pasakė, nėra nei vienos erkės. Jinai nepjaudama žolės praėjo, iš rankom, dirbožėmi. Ne, atsigūrė ant pilvą ir tiesiog tai praėjo. Sakė, kad toj teritorijoje tiesiog nėra erkių, fizikų, neįmanoma, nėra erkių, sakė. Ar įmanoma šį dalykas, ar ne? Gaunai nupurškė belė kaip, ne? Ne, ne, tiesiog nėra erkių, sakė. Tiesiog neerkinė, no erkė zone. Tiesiog jinai pažiūrėjo dangų, pamatė, kad yra chemtrailai. Ir tie chemtrailai visi... Žmonės žūdo polėjo, erkės iškart mirtų. Tai dar ir gero truputį, chemtrailai. Tai chemtrailai nėra tas blogas dalykas. Jo, jo, jo. Nu, kaip mūsų palėto žūdo, erkės iš karto miršta. Tarp, kiek mažesnis organizmas, ir jinai, ant mūsų krojuko, tai tu krojuko turi labai nedaug. Ir jinai atsilaiko va, tik tiek 10 minučių chemtrailinimo. Žmogus tai visą gyvenimą gali atsilaikyti. Visą gyvenimą, vaizduojant. Peto bus 5 metų, tu vėžius sirgsi ir galvosi, dėl ko. Ai, geriau, rūkiau, nachu, nieko. Dėl to, kad dėl to, ne, pasirodo. Dėl to, kad Darius ir Grienas dar skrido per... Per tą, ką galvoji, Darius ir Grienas darė, kai skrido. Irgi chemtrailas, tipo? Kodėl jos numušė, nes Vokietijoje žmonės jau buvo, tipo, sąmoningesni, jau žiūri. Pala, o tu nori pasakyti, kad mūsų herojai Darius ir Grienas? Pirmas chemtrailas, pirmas Lietuvos chemtrailas. Ir gali pažiūrėti kamerą, pasakyti, Darius ir Grienas yra, nu, pats žinai, kas. Pasaky, nu pasaky. Iš paradės, pasaky. Ne. Nu pasaky. Aš tik priminsiu, kad kitais metais bus 90 metų, kaip Darius ir Grienas, ir dabar Emilis jau. Ta proga, sakys, pasakys tiesą, kas svarbiausia yra. Darius ir Grienas yra dalis iluminati, dalis aukščiausio rango žmonių, kurie nori sunikinti žmoniją, o tai jos automatiškai paviršė. Ir pasakys. Darius ir Grienas. Ant pinigų, ne? Ant pinigų mūsų yra Darius ir Grienas. Jūs 10 litų. 10 litų būdavo. Jūs dabar reikėjo duodat pinigus ir jūs duodat vat pinigą, ant kurio... Tai va, Paulius, sakai, dėlbi Vilniaus universitete, kaip tau atsilieps šitas... Paulius Gritėnas, ponės ir ponai! Paulius Gritėnas. Aš nebejotinai esu pakviestas kaip didžiausias rifininkas ir seniausias rifininkas. Žiūrėjau visus savaitės. O, jo. Veteranas. Tas labai man padėjo susimažinti IQ. Dalbojo papėmzos visi šitie. Jo, bet Pauliu, gerai, kad susimažinai, nes jo. Mes irgi su Antanu kartais godavom, kaip tai padaryti, dar, kad dar būtų žemesnis jis. Kokiu būdu galvodom, kad reikia gal karšto vandenį pilti smegenis. Mūsų podcastas yra karštas vanduo į tavo smegenį. Karštas vanduo jūsų smegenį. Jo, kar... Savaitės. Savaitės rifas, karštas vanduo jūsų smegenims. O dabar gal laimingesnis žmogus esate? Esu išties laimingesnis žmogus, labai norėjau patekti. Jaučiuosi čia kaip Walteris White'as tarp
trijų degradacijos Jesse Pinkman. Yeah, yeah, yeah. Wow. Toks, jo, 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 toks okay. Vyresnis okay. Žmogus, kuris atėjo išmok degraduoti, taip sakant, iš profesionalų. Yeah, yeah, yeah. Bet aš galiu pasakyti, dar jūsų visa degradacija prieš akį laukia, kaip žmogus jau degradavęs nemažą laiką. Tai jo, apie universitetą, ne? Yeah, bet jūs labiau fiziškai degradavęs esate. Jo, tas yra spotting the obvious patrakas. Spotting the obvious. Tiesiog storo pėdėkų išvažino patrakas, mogu ateisiu. 10 minučių praėjo. Aš galvoju, bus kažkas, žinai, tipo, po truputį, žili plaukai, tai dar kažkas, ne, tipo, fiziškai degradavęs. Iš karto, blemba, na. Aš dar norėjau sakyti, patrakas vat yra labiausiai down to earth bitches. Tipo, Emilis Jakubas jau pasikėlė šūdžius, jau tipo žvaigždėjau. Ne, aš nepasikėlės. Antanas šiaip tiesiog dylintojas, tai žinai, tai nepatikimas iškai. Galvau, patrakas, tipo, mano pusėj bus. Nesuvaldžiau. Nesulankėlį yra. Aš toliau palaikysiu, aš tavo padariau. Down to earth tikrai. Blemba, patrakai, aš tave pasidinsiu ant dviračio, įmesiu tave į jūrą. Supranti, kas yra, dar patrakas ir Antanas yra tas dalykas, kad jie su manim būna. Ir dabar jau automatiškai žmonės, kai asocijuoja su dugnu ir visais įsimaraziškumais, dabar ir juos įtraukia. Jo. Jie, aš tikrai jaučiu ant jūsų poveikį nuo manęs. Tikrai yra dar tas, kad jie, kad dar man, aš dasidėjau prie jų, kaip sakant, smigimą į dugną biškį. Tai jūs labai, labai jaučiasi jūsų energijos, labai paveikit viens kitą. Mm. Patrakas pradėjęs kačelkę lankyti akivaizdžiai su Emilėjo. Taip, Antanas irgi pasidarė toks truputį labiau ramesnis considering. Čia per visą epizodas pamatė iš jo, aš matau tą jūsų, žinai, tipo, kitim, aš stebiu jūs kaip psichologas, žinai, kaip kokiam panoptikume šitam kurstebiu, kaip kaliniai elgesi. Tai žiūri, jūs ir matau, kaip jūs įstatės. Kas buvo? What happened when prisoners started vaping? Tai va, tai aš visų savaitės FIFA fanų vardu atėjau pasakyti, kad Emilis Jakubas pasikėlės jau per daug. Ir ne, aš nieko nedarau, kom aš pasikėlės? Neturiu naują materialą. Kad į festą, nevažiavau. Patrakas per daug atsikašelino, praranda savo... Oi, na, aš prarasiu hipsterius, viskas prarasiu, aš jau... Tu prarasi tuos liaunus vaikinus, kurie tikisi užaugę, tai mano figūrą. Ir Antanas, nežinau, atsikau Antanas, bet prarado dvasę akise. Šiek tiek tai sielą, tu praradai sielą. Aš anksčiau rėkdavo. Jo vienu metu buvo pradėjant. Aš šiek tiek esu išprotėjęs, žinai, man buvo šiek tiek tokių nuosmukį gyvenime ir šiuo metu... Esu nesveikas. Jo, jo. Man yra pizdatai, žinai. Bet dabar žiūrėk Antoškį pasakyti dabar. Čia... Bet štalto mes ir gyvename. Ram. Dabar, aišku, šitą negalime viršai sakyti, bet aš dabar per pertrauką, kol laukiam Gritėną, aš tau papasakau savo išpratėjimą. Dabar pasakyk, kas labiau išpratėjęs, ar aš ar tu? Ai, ne, tu. Tau tai iš tikrųjų, aš tau nemeluoju. Aš gal, Pauliai, tu papasakas, nežinau, ar norėsi, bet tau ten buvo visiška. Nu, tau ten tikrai žmonės, tau dar jaunas, tau 25 metai. Tau antracą, to bus visiškai apizdat. Tikrai sėdės psichuškiai, aš galiu garantuoti. Aš galiu pasakyti daug labai pinigų. Aš visada sakiau, kad tu... Bet iš tikrųjų, čia nebe bairis yra. Emilis Jakubas yra labai arba Max aukštai, arba Max dugnas. Bet man tas yra. Jam reikia vidurį surasti. Aha, man pas mane vidurio nėra. Va, tas ir tu, kol nesurasi vidurio, tai žinai, nu, nieko tu gaudysi šito žmonės tuneliuose, kurie aš tikrai, aš 3 metų, man bus aš tikrą varysi tunelį. Tu gyvensi kanalizaciją. Kas į tunelį, kad jis susijungtų su tais tuneliais? Ir bandysi... Ne, tu toks apsikabinę žiūrkę sėdėsi, aš jūs išgelbėjau, Mano vaikučiai. Aš gaučiau, kad ten vaikučiai yra. Atsargiai, Dampus pareina atsargiai. Ne, žinai kas bus, aš tau prisiekiu, kad bus kaip per tą, yra siaubo filmas Grave Encounters. Ir ten yra kažkurioje daly, kurie ten ieško irgi vaikšto tuose tunelėse, kur tipo, buvo namas apsėstas su požeminiais tuneliais. Ir pradžių varė vieną komandą vaiduoklių ieškotojų ir jiems visiems pizda buvo. Paskiai lietuvių? Vaiduoklių ieškotojų. Ir jiems buvo visiems pizda. Ir antra dalis yra, kai varo naują vaiduoklių ieškoti komandą ir jie lenda į tos tunelis ir randa vieną užsilikusį iš tos pirmos komandos. Ir jis ten juk 10 metų gyvena su žiūrkiam tunelis. Irgi susidrugavęs ir toks išlenda, purtas visas juods. Tai aš dabar įsivaizduoju tą filmą, aš tenais būsiu greičiausiai. Bet kadangi tu esi toks ups and downs, tai tu po 10 metų išlysi ir turėsi geriausią stand-up programą. Tu išėjusi iš kart ir papasakosi. Bet labai nerelatable, Viskas. Mama tėtė nebus jau, ne? Jo. Ar jūs ragavo tą sūrį? Žinot, galim pasidaryti neblogų rūbų iš odegų žiūrkių. Man, aš nesuprantu, kam yra smės su to dalyku, kad valgyt savo šūdus yra šlykštų. Jo. Yra šlykštų. Na, kad... Jeigu reikia išgyventi. Savo draugo lavonus valgyt. Savo draugo lavonus valgyt. Kam problemų? Valgyt. Kame problemų. Tai ne, kaip tu, Pauliu, pats teisingai paminėjai, tu esi arčiausiai tunelių žmonių, kiek mes tik pažįstam. Gal turi kokias informacijas perduoti? Nu, tai aš galiu pasakyti, Emiliu, kad wink-wink, tipo, tu galėtum pasižiūrėti Vilniaus universitetą statytą 16 amžiai, jėzuitų.
Eik tu nahu. Tu žinai, kas yra jėzuitai, tu nežinai, bet ir niekas nežino, kas yra jėzuitai, nes jie yra, vat, tu prasme, kažkas ar tu Rothschildų, ar tu Ir Vilniaus universitetas turi požemis. Ir ten randa kaulų. Vilniaus universitete? Jo. Vieta žiūrėk, vienam... Žiūrėk, aš to pasakysiu, Vilniaus. Paprastą dalyką. Vilniaus universitetą kasmet įstoja ten, nežinau, 10 tūkstančių pirmą kursą, ne? Taip. Į antrą kursą perina tik 8 tūkstančių. Kur dingsta? Kur 2 tūkstančiai? 2 tūkstančiai. Nu, aišku, žinai, gal mums sakytų, mums sistema sakytų, kad jie tiesiog išstoja, nes jos užsienį. Neįmanoma. Arba išvažiuoja į užsienį. Neįmanoma, nieks nevažiuoja į užsienį. Jis nori dirbti barista už tipo 2 tūkstančius, o ne už tūkstančius. Bet ne. 2 tūkstančiai per daug, kad įstotų. Jis duoja 2 štuką žmonių. Vien studentų, ką aš apie vaikus nenešniu. Čia jau pirmą kursį, tik jau dar reikalingi. Čia jau pasenus mes. Gerai, tik ant kraujo imti. Gerai, kiek tiesa yra, kad Landsbergis turi pieniną iš kaulo? Nes man sunku patikėti, bet kartu ir labai įtikinama. Aš kai klausiau, čia praėsis laudas materialas, tai rodo, kaip jūs išsisėmė esat. Bet kai klausiau, aš norėjau įsikišti šitą, nes iš tikrųjų tai, ką aš nekėjau, tai yra netiesa, bet tai yra pakankamai ir tai tiesos. Dvi istorijas reikėjo tiesiog sujungti vieną. Landsbergis ir Brazauskas. Brazauskas mirė. Sakiau, Brazauskas. Kas numatė, kur jis yra... Čia tiesiog. Tiek padarė išvadų greitai. Tai spoiling. Kas nors matė, pavyzdžiui, Brazauską palaidoje, ne? Buvo atviras karstas ar ne? Ne. Kas tuomet valdžioj buvo? Landsbergis. Landsbergis. Iš kieno kaulo tu norėtum pasidaryti pianiną, jeigu tu būtum pianistas kerštingas, kuris sako šunauja kirmelinas ir panašiai. Ir iš to, iš didelio dvimetrinio vyro, a ne? Užtektų kaulų pianiną. Zdėts. Brazauskas sėsiu. Koks Brazauskas sėsiu vardas? Aš tik čia... Jis turi dukras. Jis kalbė apie dukras. Koks dukrų vardas? Alma ir Vida. Alma ir Vida. Almas ir Vidas tėvas yra pianinas. Bet tai geriausia, ką mes galime kapatyti. Pirmiausia, tavo tėvas pianinas. Ateini į mokyklą atsiskaitimo padaryti. Pristatyk savo tėtį. Vieną, oi, mano tėtis ugnegesys, mano tėtis policija. Ateina Alima su Vida, su Vidutė, atsisėda, kas tavo tėtis. Pianinas. Kaip Billy. Tos kapas Landsbergis. Kaip Billy Joelą dainuoja. Piano menas. Piano menas. Nu, tortas baras atsirado. Pastatytas ant to kaulo. Ten iš tikrųjų freska Brazauskas yra. Emilinė, vadink Brazauskas. Jis buvo diktas vyras. Gal jo promikį žiūri. Ambrazevičiaus mėgstamiausias baras yra pastatytas ant Pala. Kur liberalai šventė savo pergalę? Liberalai tie, kur pasauliečiai. Ir Šimonytė, ta kur... Pieno menė. Ne, Brazauskas. Kur šventė? Pieno menė. Tu sakai, kad Šimonytė atrodo kaip Brazauskas? Pauliau, aš iš tavęs geriau tikėjau. Aš buvau jos komandoj, aš iš arti mačiau, aš turiu teisę sakyti, kaip Tu gerai. Pats nematęs negali sakyti, kad netrodo kaip Brazauskas. Jinai turi tokio pieniniškumą savo kaulą. Jo, jo. Nu, aš gerbiau už atvirumą, žinai, jau bet jau. Ta prasme, pažiūrėsiu ją, tu matai ne pianiną, bet vargonėlis elektroninis. A tu rimtai pašimenyje dirbai, ne? Jo, rinkimų kampanija. Rinkimų kampanija. Iš rinkoje? Buvo kažkas? Simūną turim. Seriously, ta prasme... Aš gal ir turiu tą, žinai, Tyson of Fury kūną, bet tipo, turiu ir jo sielą. Aš galėčiau tiesiog šokti pasmaug dabar. Ne, neišrinko. Spoiler. Čia Emilio spoiler alert. Tai kodėl neatlikai savo darbą? Ką tu darėjai? Tai jo, turbūt, kad aš atlikau savo darbą. Matai, Lietuvoje rinkėjų auditorija atrodo ne kaip savaitės rifas. Jinai labiau atrodo kaip... Juraičio rifas ir Emilio šeimos susitikimas. Dabar, aš Emiliui Arūnijui su visą pagarbą, taip Arūnijui tikrai pagarba maldėts žmogus, aš turbūt pasenęs būsiu Arūnijus, nors aš jau tipo pusiau keliaštam. Tai šiaip biškiai panašus Arūnijui jauna. Ačiū. Jo, čia gerai atrodė. Jo, ačiū. Man irgi, ta prasme, aš žiūriu šunį, aš matau galimybės vakarienį. Tu paklausi savęs, ar jis atlieka funkciją. Žiūri, laksto toks ir šlubuoja vieną koją. Ir aš jau tipo raunas morkas šalia, patušinu kažką. Ne, į Google rašai, what to make from a dog. Tai jo, tai what was the question, kokį tu pašimonytė?
Kuo tu užkliuoš imunitą? Nes tu sakė, kad ne kaip Brazauskas atrodo. Tai vat aš... Jis neturi autoriteto. O ką? Pieniniškumo. O ką darėjai kampanijai? Tai ten įvairius dalykai buvo, iš esmės, tokie strateginiai, tipo. Kur, kaip čia nugalėt tos niekadėjus kitus, kurie irgi konkuruoja. Bet toks neįmanomas darbas vis tiek. Nu kaip? Tu rinkėjai jos pusėje mažai labai sunku ją parodyti per centrą. Nu tai čia pirmą turą laimėjo. Kai buvo tas nuotraukus. Tai pirma, tai... Rodo šitono ženklus, jis sako, vaikai eis čia. Sorry, atsiprašau, mano šventas arūnys skambina. Varyk. O, gerai, čia paklausk, už ką balsavo rinkimuose. Jis nebalsuoja niekada. Ai, nu gerai. Nebalsuos niekada. Okei. Okay. Tai k***, sakė, balsuoja. Nu, sveikas, tėvai. Sveikas, sūnus. 5% Lietuvai p***. Rodo ir. Jo, skambinau, žiūrėk, mes čia podcast'ą rašinėjom, dabar pasikvietėm tokį mokslininką, labai protingą vyrą. Leninas Donskis įpėdinis, ne? Na, kažką paklausk, jo, Leninas Donskis. Sūnus, tiesą sakant. Nevalgyk. Jo, Leninas Donskis įpėdinis. Leninas Donskis įpėdinis, mokslininką tokį Paulį Gritėną. Ir jis manęs klausė, jie sako, kad aš žodžių labai daug nežinau. Sakė, aš žinau tik 60 žodžių ir nežinau protingų žodžių. Ir manęs klausė, kas yra populizmas. Ir aš nežinau ir sako, turi vieną pagalbą telefoną skambutį. Tai va tau paskambinau, paklausk, kas yra populizmas. Populizmas? Ne, paklausk, nu, ką man apie 20 minutų. Tai yra toks, kad būtent, nu, tai iš tušį keurą kartais pradėti, žinai, pilsit. Kaip pilsit iš tušį keurą? Kaip ir politikai populistai, žinai, būna, ne, tikrai žiūrėjau. Jo. Bet tai kartais ir tai gali pasakyti, kad gali, žinai, protingo kartais. Ai, dar tasai Gritėnas, jisai labai su politika daug susijęs yra, jisai dirbo su Šimonyte, nežinau, ar žinai tokią labai daug laiką. Vytė blogiosius darbus. Ir už ją ten darbus dirba visokius. Klausia, ar tau patinka Šimonyte, nes jis tavo fanas yra. Mano rankas Rūnės. Nedidelės man davė vaikus ryšt. Maži prieštukai. Jojo. Vaikus, žinai, pradėčiau čia dabar apie ją kalbėti, kiek man teko matyti, tai nu, turbūt... Neišleisi to į eterį. Bet mes teisės saugai galim. Galima į eterį išleis būtų. Nes man patinka arba vyra, arba moteris, žinai. Eiktum. Tarpinis variantas nelabai. Jis man tėvas Arūnį įstakė, kas šimeilas yra. O kaip politikė? O ne, bet ne apie išvaizdą kalbą. O kaip politikė, kaip pati politikė? Ne apie išvaizdą apie kaip pati. Kaip jas ryštas? Tai pasakyti gražiai, žinai. Nelabai gaunas grįžiai. Tai satanizmas, nu ką vis. Satanizmas. O ką jis darė? Ką satanička daro? Jo, ir jis darė to žodžiu. Ja. Satanizmas. A, satanizmas, supratau. Daug galia, kaip jie rinko, taigi, žinai, tą video ten, kur kaip ten šoko, kaip ten ženklus rodė visą. Kokius ženklus satanistiškus? Taip. Satanizmas. Jo. Nu tai pusės Seimo satanistai, žinai, čia aš jau senai sakiau šitą dalyką. Bet tai yra, nu, kaip pasakyti. Ir koncentraštas, sakykim, tik pasaulyje, tik valdžios satanistai. Aš pasakysiu, visokį ir visokį reikia. Okei, visokį ir visokį reikia. Kiekvienas bagot savai durnioja, sakykim. Nu jo. Gerai, dėkui tėvui tavo. Kaip tau seka su planšetė, tai išmokai naudotis? Nu, kol kas žaidžiau, žinai, šakmatais. Tai gerai, viskas, kas judu į priekį, žinai, pasakyti. Per kiek ten, sakai, laiką išmoksi prie Wi-Fi'us prisijungti? Nu, manau, kad išmoksiu, bet jau plančiečių greičiausia nebebus. Supratau. Nebeturės plančiečių kol. Jo, supratau. Gerai, davai tada, tėvą, stiksim dar kažkas. Paskambinti iš to vėliau. Ai, daug kainavo tas dalykas? Čia ne vienas žmogus... Nu, žinai, jeigu tau atrodė, kad kažkas jau negerai yra ir atrodė, kad kažkas tarp vyro ir moters, tavo nuomonė buvo apie politiką tokia, tai aš manau, kad koks skirtumas, kad atrodys. Bet šiaip turbūt šiek tiek kainavo, nes turint galvoj, į čia rimčių kalbą. Nu, matė, va, tai... Tipo, Lietuvoje vis tiek katalikų ta dalis apie savo laikančių katalikai yra nemaža. Ir nemažai žmonių turbūt pagalvoja, o, žinai, nu... Tai žodžiu, jo, man tėvo nuomonė tokia apie Šimonytę, kad jinai yra transvestytas. Gerai, tavo tėvo... Išdėjom liaudės bals. Jo. Nu, šventasis tako, kaip ir yra, kaip sakė. Liaudės balsas? Liaudės balsas. Tai tėvui paskambinu ir klausiu, ką jis man apie... Jo, ir jisai liaudės balsas. Tu dar pasakai, mes tą pertraukėm, tavo tėvo nuotykis Baltarusija, jis nesinai buvo. A, jo, Gritėno nebuvo, tai greit vesiu, labai trumpai, žodžiu, pirmą nakties, skambutis iš tėvo, sveikas sūnų, tuo atsijungsiu vėl trėdžių krūjais ir jau 5 valandas nevalgys stoviu karšti autobuse, sienoj ant Baltarusijos sienos. Viskas.
Pirmas. Ir ne, ir kas tikrina pasus? Pasakyk. Ir sako, pasus pats Lukašenka tikrina. Gražu. Tokia privilegija. Šio pusės gražu. Ta prasme, prisikvieti žmonės pats pasus patikrina. Labai svetingas žmogas. Ir išbučiuoja į žandą. Nu, ir kas toliau? Tai žodžiu, man tėvas sakė, galvoja, kad jau senas yra, žinai, gali belė kada mirti. Tai sakė, važiavo pusės ir aplankyti savo kažkiek rudienės girdėjęs, kur yra Baltarusija. Tai išvažiavo į Baltarusiją ir jo, labai keistų dalykų parsivežė, keistų istorijų iš tos Baltarusijos. Ten pabuvo gal tik 14 valandų. Grįžo ir prieš jam išvažiuojant, jis buvo vienokios nuomonės apie Ukrainą. Teigiamas gan nuomonės ir, žinok... 14 valandų. Aš tu nebisu protą. Jisai grįžo iš Baltarusijos, atvarė pas mane namus su luktuviam. Parvežė vyną baltarusišką, sakė... Baltarusiško vyną, legendinį. Pasirodo, iš tėvo sužinojau, jis man padavė tą bonkę, sako, pats geriausias vynas pasaulyje iš Baltarusijos. Sakė, pasirodo, Baltarusija gamina patį geriausią vyną pasaulyje. Pačias geriausius sultai. O, tai nėra, tai tiesiog degtinės su obolių sultėm. Turi tik bulvės. Bulvės. Broku. Sakė, saldainis geriausiai pasaulyje. Sakė, bulvės, sausainį geriausiai pasaulyje. Sakė, Rusijoje irgi geriausias vynas pasaulyje. Rusijoje irgi sausainį geriausias pasaulyje. Rusijoje vynoginai. Žinom. Bet kaip greit tiek daug informacijos valgyti? Aha, aš nežinau. Ir jis grįžo ir jo sakė, nuomonė pilnai yra pakeista. Sakė, pamatė tiesą, sakė, sužinojo, kas iš tikro vyksta. Nenoriu čia giliai plėstis, nes... O jis nesakė, Emilio, mes galim vat prieiti prie strateginio objekto. Lietuvos. Neturi pažįstam, va tas Šimonytės tavo čiukas. Jūs negali ten kažką telefoną jos paimt trumpam 5 minutėm. Aš turiu gerą dylą. Nori 500 rublių užsidirbti dabar. Ja. Tai dabar žiūrėk. Baltarusiškai. Ir esmė tokia, jo, ir, nu čia aš nežinau, čia reiks 100 ar ne. Nu. Pohu, bet jis taip. Nėra blogėtis, mano tėvas, bet ne, ne. Buvo. Nu, jis apgautas yra, jis apgautas. Jis išvarė ir jam ten jis žiauri kitoks. Ar mes apgauti. Ar mes apgauti. Jis toks kitoks, jis sakė, ką pas jas rodo per televizorių, sakė, iš tikrųjų visai kitaip yra. Ja. Pas jas per žinias visai kitaip istoriją rodo. Bet kaip skamba, mes čia sėdėm savo burbulę, mes nebuvom Baltarusijai niekur, ir žmogus išėjo, išgirdo dalykus ir mums parnešė informaciją ir mes iškart neigiam. Ir ten, žinai, ten nėra tokių ponų, kad važinėtų su Rolls Royce'ais, ten visi vienodė, ten visi bulvės valgai. Tėvo pagrindinis argumentas. Baltarusiška vyna, kiekvieną vakarą. Ir kai aš tėvui pasakiau, kad, ir aš tėvui pasakiau, kad čia netiesa yra, nes kad yra visai kitaip, kad rusai yra įsigimėliai ir ten taip toliau. Ir jisai, jo pagrindinis argumentas buvo, kad, pavyzdžiui, Baltarusija ir Rusija sakė, visi ramiausiai gatvėm vaikšto. Tai čia pagrindinis argumentas, kad sakė, nieks nevyksta, visi ramiausiai gatvėm vaikšto ir sakė, pats matė stovi parduotuvė eilėse visi ramiausiai. Nes jau kas nors pabando neramiai vaikščiot, atbėga specnazas ir sutripa. Šiaip, tai Vilniui nieks neramiai vaikšto? O kas taip? Jam reiktų pabandyti Ukrainą, žinai, galbūt, o ne... Jam reiktų Ukrainą nuvaryti, aš galvoju. Tai sekant, reikia tą pasievą į Ukrainą siūsti. Jo, reikia siūsti. Ramiai pavaikščiot. Tu gali padaryti tokį eksperimentą, žinai, pasiuntinėti kas mėnesį, pažiūrėti, ar jis gal vėl jis konvertuosi, žinai, vėl pabus Baltarusijoje vėl. Taip. Bet supranti, aš dar nežinau, kiek jis turi giminių. Gali būti, kad Rusijai dar turi tris brolis ten, žinai. Aš nežinau, kiek jis... Aš nežinau, jeigu Šiaurės Korejai turi kokį pusbrolį kokį. Bet ten, žinok, ramiausiai. Jo, ja, ramiai. Čia būtų turbūt geriausias metų projektas Arūnijos. Čia Vaisas. Vaisas dokumentika. Amerikiečiai turėjo Dansą Rodmaną, mes siunčiam Arūnijos. Panašaus levelio diplomatas. Po liaudės diplomatija Arūnijos. Ir jis sakinys nuo saulės, Kim Jong-unas sakinys nuo saulės. Sveikinasi ten prie to auksinio 100 metrų paminklą. Bet čia, ar norėtum nuvažiuoti, na, jis pafilmuos? Ko ne, dabar? Aš bijočiau ten važiuoti dabar. Bet galėtum tiesiog honest opinion pasakyt, ką tu jauti? Bet aš nežinau, aš galiu ten važiuoti, žinok, po tokių žinučių, jie manęs ten laukia. Man atrodo, kad mane pasitiktų, na, kai ten prie sienos. Tam Midsomeris būtų. Aš galiu tą pačiu pagirimą pasakyti, tą pačiu pasakyti, kad tau pizda būtų, nes tavo tas video, kur labai mažai sulaukė populiarumo, ir tu verkiai čia ašaram krūvinom, kur Vilniuje centre padarytas, visiškas toks fluxus like dalykas, alternatyva visiškai. Yeah. Šiaip vienas geresnių dalykų Lietuvos komedijoje, kas nufilmuota. Baltarusija tai supistų po 2 minučių už tokį. Tipo, gatį prieiti prie to žmogus. Už tai, kad jis dirbinėjai. Žinok, savo vietą. Žmonės ramiai vaikšto. Jis nesakė, žmonės ramiai sėdi ir daro stand-up. Žmonės kalbina išpratėjus smagus. Ne, žmonės ramiai eina iš taško A į tašką B. Reiktų. Neatsisukdami.
O ten kažkoks bičiukas su ūsais, su zibanu mulėtu, sėdi ir kalbina. Su rusų kalboj, turi mažiau žodžių, negu lietuvių kalboj. Keturi žodžiai, stand-upas baltarusių. Bet eitų vis tiek. 16 sakinių, išeitų padaryti. Kylintum. 16 kombinacijų. Kuo mažiau to geriau. Jo, kuo mažiau. Bet tave kylintų irgi. Lėtijau. Aš galiu tiek to pasakyti. Bet tu sakai, kad čia kaip Korejai praktiškai pasis yra. Nu dabar taip. Nes dabar o Baltarusija irgi tiek blogai kaip Rusija, ar ne? Nu. Šiaip tai ne. Šiaip tai Baltarusija tenais daug turi labai tos opozicinės daugumas, ypač Minskė mieste, kur tenais jie išėjo gatvės, ne? Išėjo, bet dabar visi yra... Ramiai vaikšto. Dabar šliaužia į gatvės. Vieną kartą šliaužia. Ta prasme, sudėtinga. Ten, matai, Baltarusija yra blogai, nes Rusija yra žiauriai didelė. Ir ten, žinai, tu gali Rusijos pakrašty daryti gal ką nori. Taip, gali būti Arūnijus ir kalbėt ką nori. Baltarusija yra pakankamai nedidelė. Yra 3-4 didesni miestai. Ir tu ten, jeigu va, toks mandresnis pasidarai, tai girdėjote apie Baltarusijos stand-up'o sceną? Ne. Jau dėl to, kad nebepastovi niekas bairių pasakyti. Nes ramiai visi vaikšt. Taip. Eikam, nenorėčiau, kad visi ramiai vaikšt. Nenorėtum. Eik tu nahai. Man jau geriau tie narkomanai statyti, gal trynas, bet jau stand-up'in tai nori tikrai nahai. Gerai, kiek tiesa yra, kad Baltarusiai gali susprogdinti atominę elektrinę, kad sužlugdyti Vilnių? Bus taip. Kam daryti? Klausimą formuluoti, kiek tiesa yra. Teoriškai, jie gali net netyčia susprogdinti, nes jie yra ant tiek. Dabar paleidžia į pilną pajėgumą ir patys nežino, kas bus. Jie, Vaidotas Grincevičius, kai daro savo ten tos tankus, jis daugiau saugumo įdeda. Jam ten tik galvą gali nupjauti tanko viršus. Baltarusija gali tiesiog susprogdinti kažkur viską 300 km spindą. Pizdėts. Tai čia blagai bus šiai. O klius iki mano adreso, žinai. Klius, ne, bet ant tavo gatvės ir pasibaigė. Tau ir neklius, tau zaipys yra tau. Praeis vėjo tas gūtis. Ja, ja. Pažiūrės pro langą. Kaip žydėjimą, per žydėjimą. Ja, ja, ja. Kažkas ir, tipo, ja, ja, žiūri, šutas kalbiniai gal namo. Ja, ja, jau žiūri, mėsinių kaulų krentų, na. Šiaip dėl mano oda tokia, labai daug atsiplešė. Vėl pas Emilio Kubo sveikatos problemai. Ja, dėl pas mane daugiau negu įprasta oda atsiplešė nuo kaulų. O jūs turite jodo tabletas, pavyzdžiui? Jis nenamokamai dalina, ne? Jo, na, tipo, kiekvienas Vilniaus gyventojas, kadangi mes esam toj Walking Dead zonai, tai mes turėtumėm turėti po jodo tabletę. Aš neturiu. Aš padeda radiacijos? Man labai, bet man peršo. Na, pirminio, jo. Na, jeigu staigi gauti... Čia bybėt, čia taip, o jeigu angliuką tiesiog įpysiu. Jo, tas pats, žinok, patrakė. Aš angliukai įpysiu. Virškinsi geriau, bet tavo kalų mėsos. Ne. Aš ką tik užsiauginau. Atsirūkt galėsi, bet tipo, nebegalėsi tik klinas pakeltas. Nebus, va čia va, nebus. Tik praaugau 6 kilus. Visą masę tavo jums. Mes geineriai visi viskas vėl. Na gerai, bet tavo nuomenė, kiek šansų, kad neįsprogs, kad mums pizda bus? Jeigu tau reiktų pasakyti. Va dabar, 1, 2, 3. Nu, yra šansų, aš pasakysiu, tai nėra gerai. Čia žinai, kaip tipo, ar yra šansų, kad mūsų mašina nuskris į griovį ir kiek tu saugesnis jautiesi? Tai, visi power, viskas veltai. Viskas veltai. Viskas veltai, visus sekėjus, kiek rinko. Aš net nenustepčiau, kad tą stravą pastatė dėl to, kad tu sprogai tik tokį. Kad čia specialiai statė dėl to, kad numuš tavo video kubą. Kada pasakytas, 97 gal kai gimiau, ar ne? Na, aš prieš porą metų. Ai, tai jo, tai va kaip tik tada, jo. Pizdės. Bet tu gali nuvažiuoti dar padaryti tenai kažkokį įrašą prie Strava atominį. Pirmas stand-upas į Strava atominį elektrinį. Šiaip netoli, važiuoti, kiek čia Gariūnas ten tas kurodėt man tie. Matos iš Vilniaus. Mes nesinai buvom nuvažiavę su Emiliu parodėm, važiavom tenais į link Kauno važiavom ir pasimatė ten prie Gariūnų turgus, tokie du iškilę bokštai. Bet aš vis turinuojate, kad ten Astravas yra. Jo, jisai, bet rimtai jisai 5 minutės tikėjo, kad ten Astravas. Bet aš turinuojate, kad ten Astravas yra. Per arti tikrai atrodo. Ne, jie tiesiog bet labai didelį yra, suprantami, labai didelį. Jis maitės atrodo arti. Tai nestravas, aš žinau. Bet čia, bet nesąžinink, čia kaip šūniai, žinai, kur pabeldė į grindas, taip aš galvoju, kad šeimininkas grįžo, taip. Ir jis duodas 5 minutes, ta prasme, jis nesąžininkai dar. Jis Emilis, su pirma, ten astravas, o kas yra astravas? Kas tas astravas? Pizda, ten astravas. Kas tas astravas? Aš dabar, blėt, ant patrako šitą, man galvoju, tipo, patrakas palinda man po odas iš to. Aš jaučiuos, jo, aš labai plona. Taip, aš labai jaučiuos dabar taip self-aware. Gerai, Paulius, pakelsi tavo ego. Davai. Tu lankiai boksą, kiek žinau. Bet, nu jo, metus gal, panevežiai. O. Koks klubas?
Tiesiog Olimpė paskyba. Paskimbos laisą? Oi, na, na. Lietuviškai kimbos laisą, Juli kyba. Jo, jo, jo. Labien, žinai? Gerbiam labiausiai trenerį. Senukas. Čia pritulpė tas prie sodras. Jo, jo. Mm. Nes vat, visi tie Emilio pasakojimai apie tas muštynės panevežytė, man, žinai, nu, man turi kažkokią išliekamą. Ai, ne, palau, ai, ne, paskyba jo, pritulpė, nes yra dar kur manėžė, manėžė irgi. Tai jis manėžė tuo metu treniravo. Ai, tada manėžė, ai, tai taip, taip, taip. Ten privati, man atrodo, prie tulpė. Bet yra manėžė ir yra prie pritulpė. Ir kaip sekės tau? Ne, tai jis, vat, tame ir problema bokso ir bokso treniruočių, kad tu ateini, aš buvau šeštokas, man atrodo. Ir aš atėjau su tokiu maždaug, žinai, nu, aš jau buvau ten prie knygučių, aš jau toks... Padaryk, padaryk, kokia šiai buvo. Nepamenu, plauk. Aš nepamenu, aš prapisau. Aš pajungsiu greitau. Bet ne, ne. Nu tas... Eis, koks paudas, taip, papėk, tu mane. Koks platingas. Bet, žinai, aš tikrai atėjau galvoju, patrakas po mano draugus. Dabar jis tampa mano nemesis, taip aš... Žiūrėk, patrakas. Aš paudas greitėjus, man patinka skaityti knygutas, sužinoti faktus. Gerai, 70% tikrovės, 30% bairio. Aš tas laikštė geriausia. Mes patrakai taip ir būna, visada 3% bairio. Tai vat, tai vat. Dabar varai su, boksą toksai. Su to pačiu savigarbos level. Iš šitą, tai jo, aš variu boksą ir ten būdavo tokia panevežio sociopatai. Tipo, dalis tokių kaip aš, kur tipo, nu tokia, atėjau, pasportuosiu, ten suginsiu 6 kg, tipo, pasiriškins raumenis ir dalis sociopatų. Tai tave pastato ir sako, nu dabar biški, žinai, pasimuški. Bet taip, tipo, ant bairio. Nu, tipo, ne, tu šeštoj klasėj galvojai apie raumenų ryškinimąsi? Ne, aš negalvojau apie raumenų ryškinimąsi. Nu, aš norėjau pasportuoti. Tave okay. Bulina? Ne. Kažkaip aš buvau iš tų, kur kadangi klaunas, tipo, tai praeina. Su bairio. Mane būlino, blėt, kaip jisai išvengė. mane vieną kartą apiplėšė yra ir porą kartą norėjo apiplėšti, bet tada atsigyniu. Mm. Bet, taip, bet mokykla būlinamas inspiracija. Aš nebuvau. Bet mokykla būlinamas aš nebuvau. Okay. Tai žodžiu, tai, bet jo, šitoj klasė atvarai ir pastato prieš tokį bičą, kuris, nepaisant to, kad jis yra šeštokas, iš akių matas. Kad yra, neturi tėvų. Kad jis neturi tėvų, jis nužudė ir suvalgė. Jis žiūri tave ir galvoja, tu kitas. Kai žinai, kur per Rocky, kur jisai su tuo Mr. T kovės. Kuris žiūrėjo ir jį, tipo, I will fuck you up. Ir tipo, toks. Ir tu galvoji, bet mums čia sakė, pasimušti. Tipo, ne, ne, ten... Jis tai, bet pizdina, žemės pargrovės. Tipo. Tu tik nenori, kad to spenelį matytų per Maikę, o jisai... Jo, jo, jo. Tu tiesiog nori, tipo, kažkiek, tipo, kad pareiškėtų tavo raumenis. Būdavo pareižyta problema. Tavo kaukulės skaldo. Tai va šitas yra, tipo, ir aš atlaikiau kažkur metus, po to aš galvoju, bet man sulaužys nosį, arba ten man skels, ten kokį, nu, žinai, akidobės. Būtų laimingesnis žmogus. Jo, gal, tipo, gal reikėjo daryti pasipizdinti, bet nusprendžiau. Per metus, per metus kokis. Jo, bet gera patirtis šiaip, labai išmokė to bendravimo. Antanas irgi boksą lankė moterų klube. Moterų muitai. Jo, bet kaip išsipyšiu tą epizdą, ne, ne. Jeigu aš įsidėčiau moters peruką, tau tik sužaitų nervas, žiūrėtų, bliuot. Reikia plėsk nasytę tokį žaidimą. O tai išliko tau šitas, nes Ambraškė, pavyzdžiui, lankė ar dar lanko, nežinau, išpysim galvo jam. Ne, dabar be šansų. Be šansų? Nu, ta prasme, nežinau, aš tiesiog... Aš nepasikardijos žiauris dabar. Aš kai nuėjau į Vatavo patarako parodiją, kuri labai arti tikrovės, tai, nu, aš tiesiog labai paleidau visą formą. Ir kai, sakau, čia yra degradavimas, jum dabar atrodo, jum, jaunimas, dabar atrodo, kad, tipo, jūs esat savo prime ir panašiai, bet kažkur nuo 30, tipo, pradedi jaust, kaip, jeigu tu nedėsi daug pastangų, tai būsi tokia slyva, tokia ištežilis. Tai aš dabar to ištežėlio tą kelį, kur tipo, reikia sportuoti, bet tipo, aš ant proto subalansuosiu. Tipo, vis tiek bus, kas mane mėgs dėl to, kad aš pažiūrėjau patrakas, kad aš protingas. Ja, ja. Padaryk dar patraką. Dar vieną kartą. Čia bus mano pristatymo. Ta iškirpsim, kurį Emilis Jokubas, padarysim tavas. Aš Paulius Keitenas, aš patinku žmonėm, neskaitau knygas. Liūdna, bet tiesa. Liūdna. Čia kažkokia egzekucija, pasimėjai tam Paulį ir egzekucija atlyginėjom. Aš jau pats vagiau čia. Net, žinai, išėmsim. Tai per žiūrėjai atrodo. Ne, man patinka. Čia gal neįgaliem žmonėm gali būti įtimas, tipo. But otherwise viskas trukoja. Nes šiaip, vat irgi, kodėl man patinka savaitės rifas šitą, gal turbūt ir iškirpsit, kad yra tas ego numetimas didelis. Ta prasme, visi kiti podcastai turi labai daug ego. Pas jūs viskas yra blogiau dar. Blogai gyvenime. Išnekam, kas pas mus blogai yra. Tai čia didelis pliusas, aš irgi gyvenime taip pat darau. O tu kaip riferis, mes rimtai išsisėjame jau ar čia prikolin?
A, aš irgi palindau podą, ne? Palindai, na. Palindau podą. Ne, nesėmės. Ne, nesėmės. Sarkojim, tiesiog reikia daugiau narkotikų vartoti ir galbūt pagalvoti apie tą Grimalio, tos merginos išnomavimą, ten kur prie... Gėlių gatvės. Jo, gėlių gatvės. Čia už mūsų. Čia reikia istorijų. Jums tiesiog reikia tampyti su sakyti. A mes bam. Mes negalim, nes turim merginas. Aš ir kitką, aš... Kas yra stebuklas. Nemanau, kad tu fiziškai degradavai, tu labai gražus vyras esi. Man tai irgi. Kad jau taip... Ne, tu man... Komplimentas šitas blogiau, ne. Aš esu Paulius Gritis. Tai dalykų patraka daryti su diržu, tu negali skaiti kitam vyrui, kas gražus. Jo, bent, ne, šiandien, tu negali. Bent jau nekal diržą turi. Tu turi pažiūrėti mane ir taip, kai aš pasakiau tau kažką geras, ko patrakai. Tu esi visai jaunas perspektyvus komikas, atrandi save. Tu turi savo, aš tik stilių, tipo, kuris yra nepakartojimas ir sakyti, aš tave galėčiau supisti. O, ja, gerai, net moksliukas mums sako, mum bachūram sako, kaip elgtis, žinai. Jo, su bachūra diržu tada. Matau ant tavo akių šiek tiek įdegusius sakinius, ar nepasaptis buvo į atostogose? Jo, aš vasarą šią normaliai patostogavau. Tai kur buvai, kokie svarbi labai, kur buvai? Paskui, koks tu per žmogus esi? Gerai, aš tau pasakysiu, kad buvau balandžio mėnesį, buvau Portugalijai. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Porto, miestas. Porto. Nelly Furtado. Jums Nelly Furtado. Nelly Furtado. Man savo, aš žinau Nelly Furtado, aišku. Shakira. Rėdau dar telefonę pas savę dainą. Shakira, ne? Shakira. Nelly Furtado, Nelly Furtado taškas vav. Tai va, o baigiau Ignalinoj, prie ežer. Ignalinoj. Tai aš esu žmogus, kuris prastai valdo finansus, nes, tipo, Portugalija ir po to blemba, tipo, gal Ignalino prie ežerėlę. Tai... Aš kaip norėčiau atostogų, na, kaip jis da, aš tai norėčiau irgi. O kur, kada pasinėsi buvai? Tai mes buvom tada Palangoje, nu, bet čia nesiskaita, na. Neskaitamasi. Aš nesu gyvenime. Ai, tai tada nesu buvęs gyvenime atostogų. Aš esu buvęs ūsienį, kur šilta, aš buvau Čikagoje stogų kalti. Plius 30, bet čia neskaita irgi atostogas. Aš nesu buvęs... Girdėjau Vokietijoje patostogavis. Na, nu, va čia tasai toks. Patostogavis. Ne, ten jaučiu rimtai, vindris atostogas yra. Galėjime tiesiogiai. Bet palsėjai normaliai, tipo... Nu, tai nieko nereikėjo daryti, aš biškai reikėjo darbų. Psichiškai buvo sunku, nes man visi sakė, kad aš 10 metų sėdėsiu. Atostogas. Bet va, tokių normalių nesu gyvenime turės atostogų, čia svajonė man yra. Kaip ir mano tėvas va, dabar, kai gavo planšetę, sakė, 15 metų svajoja. 15, nes planšetė tik nėra. Nebuvo planšetė, va, tas yra. Va, tas tiesiog svajoja apie lentutę, kurios spaudė dalykų. Prieš šachmatą yra. Jisai genijus, yra išrado planšetę, prieš tai, kai dar jinai buvo išplanšetė. O tai jis nėra prieš technologijas, jam tipas zaibys planšetė? Jam patinka žaidimus per technologijas. Wow, gerai. Kokį žaidimą žaidžia? Šachmatus. Solitaire ir šachmatus. Per internetą. Pasukuo žaidžia šachmatus. Savim su kažkokiu. Prieš kitus žmonės. Aš galvoju, aš kompą bando nugalėti, pavultumėt. Jo sakė ir prieš kompą sako, nu blemba sūnų žaidžiu tą prieš kompą, tai sako dugnu. Kompas? Jo, sakė. Degradas. Supisa kompą iš karto? Čitina. Supisa, bet sakė, pirmą, jam neina pereiti kitą lygį, jam sakė, vis duoda pirmą lygį ir jis nemoka pereiti antrą. Lebe, ar nėra? Gal nelaim, vadinasi, to žinu. Atsikai, kai laimėti, tai pervedu kitą lygį. Lebe, sakė, dugnas. Taip, aš laimiu, pas mane mažiau lieka tų figūrų. Aš jau nebeturiu tų figūrų, aš jau laimėjau. Bet sakė, dugnas. Jisai kur iš Achmadai išmoka žaisti, gal net ne... Nežinau, bet šiaip gerai gan žaidžia. Jis mane bandė išmokinti, kai buvo mačiukas, bet ne pamatė, kad neišeis. Bet šiaip tau tiktų pagal charakterį šachmatą, nes šachmatininkai yra tokie... Jisai... Emilis yra žinomas kaip Karparovas, taip? Karparovas, koks geras, geras tai, na, aš paspausiu irgi. Bet nežinai, kad čia yra toksai iš tikrųjų šachmatininkas. O iš tikrųjų yra toksai? Jo, nu šiek tiek pavardė. O čia pravardė ar pavardė? Pavardė. Kasparovas yra vienas iš GO, dabar yra Magnusas, kitas GO perims, bet jo. Okay, čia turbūt vienas geras Rifo Bairi iš tikrųjų. Jo, čia panza, aš rausiai senaudoju. Sveikas panza. Ai, drausiasi naudai? Jo, ar dar man atrodo, mano brolis parašė šitą. Ai, okay. Ramo, kaip sugadinai visą. Aha, magija, visiška. Aš galvoju, kad tu ten kredito brolį. Ignalina, darbai kažkur, ar tiesiog dvi šalis? Šiaip pridėjau mačio viskas, nes po to, kai pasirodė infliacija fone, tipo, kai pradėjau galvoti, ar aš norėsiu kur nors, tipo, išvažiuoju dar kitais metais, tai jo, pradedi mąstyti. Bet šiaip aš irgi tokių atostogų, ypač kai žiniasklaidoje dirbu, tai apskritai tų atostogų būdavo nulis. Tai prasme, nes žiniasklaidoje, kai tu dirbi, tai tu turi visą laiką būti 24/7, tipo sek naujienas, žiūrėti, kas meluot, nuolat, tipo žiūrėti, prievartaut, keist. Taip.
Aš dabar paklausiu. Ar skaitai Discordą, kad gaut naujienų parašyti straipsnį? Taip, biškai tokius skaito, rašo. Bet ar žmonės, kurie rašo gyvenimą? Klausimas nesusijęs, bet šiaip, jo, skaito. Tikrai, žurnalistai tikrai skaito Discordą. Nice. Ir aš pats skaitau Discordą. Bet tik specifically, tipo, man nieks neįdomu, išskyrus Gerdą Bieliauskaitę. Aš esu toks, tipo, vieno dalyko. Ok, šautautas Gerdai Bieliauskaitė. Gerai, dabar kitas klausimas. Ar esi pisės šakalį žiūrint į Gerdą? Nu kaip, aš, žinai, aš atsakysiu taip. Jeigu atsakysiu, nu kaip, tai taip, nu kaip. A, esi, aiškas. O turi kitą antrą pusę? Turiu. Nieko nesako blogo, kad tu pisi šakalį kiekvieną dieną prieš gerdą. Nieko, jį nežino, taip prasme, aš užsidarau savo vonioj, tyliai, ramiai. Tipo, aš tikėsiu, jis nėra riferė. Nes... Blaise, daug. Gerda, žinai, taip prasme, socialinė žinta, Gerda niekada nepervėlų stoti į universitetą. Vilniaus universitetas tavęs laukia. Tipo, jeigu tu nori... Į mokyklas nėra baigusi. Bet į mokamą įdėti. Žinok, krepšeliai nesmirdi, tipo, mokyklas nėra, pabaigsim, padėsim, pabaigsim. Bieliauskaitė yra nekalta mergina, jis niekad neturėjo lytinių santykių. Tai nėra švenčiausia moteris, jis priklauso šventajam Arūnijui. Aha, le, tik, jeigu, kas, jeigu kam ir apturėti santykių Bieliauskaitėje su kuo, tai tik tai su šventuoju. Tik su šventuoju. Tik su šventuoju. Ne, nu šiaip, gerai, pripažinkime, nėra ten piktybinis žmogus ar kažkas, tiesiog yra žmogus su žiauriai mažais socialiniais įgūdžiais. Kuris yra žiauriai plačiai išsivertęs socialinius tinklus, kur reikia socialinių įgūdžių. Jis yra žmogus, kur tipo suderina, kaip Emilis Jokubas, stand-up comedy, tipo, žiauriai mažai žodžių ir kalbos, žiauriai didelė sėkmė, tipo, comedy. Tai vat šitas dalykas, tipo, tai čia yra jos nu, paradoksas. Ai, dar sorry, pertrauks čia nei tėma, gal apie merginas dar, vat, tėvas mane seniai pasakojo. Sako, nu, žinai, aš jau tokių metų esu, sako dabar, kad man jau nebeįdomu. Plėt, kaip gerai, kad tu turi žmogų, kuris tau pasako absoliučią nesąmonę, visišką nesąmonę. Žinai, yra moteris, kurios valgo auksą. Jos valgo auksą ir dėl to yra labai smagams pirkti auksą. Tai važiuojam kartu dabar. Jo, jo, ir na, sako, jis dabar jau nebe toks metas, jam pasimatymam sako, ir man irgi tai bus kažkada kažkur ateis tokie metai, kad jau nebendrės tenais, tu, ten, žinai, pasimatymus mokyti, žinai, tenais su panom būti ir taip toliau. Ir sakė, tiesiog norėsi ramybės, bet ir kur, sakė, jeigu tu turėsi nelaimingą santoką, sako, po nelaimingos santokos ateina toks momentas gyvenime, kad tu nebenori tų to liūdėsio, tų pykčių. Jis sako, tu ieškai kitokių būdų, kaip turėti moterį, bet kad išvengti visų minusų. Sakė, ką mano tėvas pradėjo daryti. Jis sakė, praeitis... Šiaudus kimšti maišą. Moters formas. Krakmalo. Sakė, praeitais metais jisai užsiregistravo, atėjo, tiksliau, užsiregistravo, atėjo darbo biržą. Ir jam sako, ką jūs sako, darbą ieškot. Ir mano tėvas sako, neieško, nori skelbimą paduot, kad siūlau darbą. Ir jis sakė, padavė skelbimą, kad reikia prižiūrėti pensininką. Ir ieškama moteris, kuri galėtų keisti pampersus, valgyti daryti, tvarkyti namus ir taip toliau. Ir ten iš tikro, jis turėjo menį, kad tas senis, ten iš tikro ateista moteris prižiūrėjo senio ir ten bus mano tėvas. Su pampers, jis apsišykęs. Ir tipo, jinai jam valgydaris, jinai jam tenais burną nuvalinės ir dar sakė, galvojau, kad prie to pačiu ir pačiulps. Ei, kodėl ne, nes visas moteris, tipo, visas moteris išplausia, tipo, nuvalysios, subinė tau, tipo, galvoja, nu, ką čia dar, iki pilna. Ne, bet vyrukai jau yra tokie, kad mes visada bimbiški šito tikime. O taip, jisai padavė tą pareiškimą. Sakė, atmetė. Atmetė iš karto. Tada sakė, perė prie kito dalyko. Sakė, pradės skelbimus dėti. Jis skelbė LD. Vyriškis ieško moters. Eikna, aš tai liūdą. Ir sakė, man to, kad rado, žinok. Aš nežinau, ar galiu skaičyti. Sakė, jisai ieško. Rado, man to. Rado, ne? Ar gyva ta moteris? Jo. Ar jisai yra užsidėjęs jos odą, kaip striukė? Jis veido. Bet sakė, viskas gerai buvo. Vaikštų dabar. Bet sakė, jisai su jo net nesutikdavo. Sakė, darydavo valgyti jam, sakė, taip porą mėnesių, sakė, vyko. Jis jai supirkdavo maisto, jinai tiesiog darydavo valgyti, išvalydavo namus ir jie net nesutikdavo, sakė, telefonu. Jam tiesiog reikia namų šeimininkės. Jisai palikdavo. Namų šeimininkės jam. Beje, aš duodu pusmetį, Arūnis taip staigi kyla dabar, aš duodu pusmetį meilės trikampiams. Arba paskuliu tai. Bet šiaip galėtų jį pasimti, ne televiziją. Tarkim, jeigu jisai, tarkim, naitų kaip meilės trikampi, jisai būtų. Bet nėra taip, kad tokių kaip jisai yra dachuja. Kaip buvo jaunikis Jonas, taip va, pat galėtų būti šventas Arūnijus, kažkas tokio. Kur, žinai, ateidavo žmonės, ten tašė pasideda, nes atėjo, taip savaitę, Arūnis ateina, tiesiog akinius nuo saulės, taip. Pasideda ant stalo, viskas, daugiau nieko. Arūnio, bet čia savaitė. Man nereikia. Aš galiu nusidirti kitų žmonių odą. Ne, iš kišenės muilą išsitraukia, tiesiog pasideda ir pažas. Ir numeta nuo stalo. Kas pakels? Ant tiek savim pasitikėjimo lygis, kad muilą kišenį nešiuos. Čia yra svajonė, čia yra tikslas.
kad tu gali tiek būti savim atsipaldavęs, kad tau užtenka kinių nusaulės ir muilo kišenį. Ne, bet gal reikia kažkaip realybę šau su jie sugalvot, į ką du kelt. Šiaip bus prikos visai. Galėtume jam projektą padaryti. Tikrai yra perlas, ta prasme. Jau Emilis Jokubas, sakau, jau išeina, tipo. Aha. Pirmas atvejs. Žiūrėk, tai jam pasakai, kad jis išeina, jisai pradėjo tai daryti. Jis jau šitą. Pizda nervai, nervai, vaikas. Aš trukiu akis. Jam psichozė. Pačiam pykė, dar nespėjai net narkotikų normaliai. Priprasti narkotikų. Aha, ai, girdieną papjausi gerai. Gaidį užmūšim. Šiandien pjausim, lupsim skūrą keulį. Skūrą stilinsim keulį. Skūros daug mėsos. Atsiprašau, girdienai. Ne, viskas gerai. Tai tiesiog, tavo tėvas tikrai turi tipo, tą vaibą, žinai. Va, va, va. Aš žiūrėjau jūsų su Arūnijom gitą pasikalbėjimą. Jo, jo, tai ten labai prasta kokybė buvo, dabar būtų buvo geriau, nes nusipirkau mikrofoną už 350. Niekam nerūpi, kaip pripčiom tas mikrofonas? Rūpi, būtų suprato, daug peržių buvo. Ne, reikia kažkokį jį įmesti visiškai netikėtą, kad jis, tarkim, mokintų vaikus, tarkim, visi 14-mečius mokina. Kaip gyventi ir tiesiog... Tai turėsi tik berniukų būtada. Arba dėstų universitetą. Turi savo paskaitas. Turi savo paskaitas. Laisvai, taip, tu gali užsirašyti pas Arūnį. Ir jis universitetą net nepasakyti. Gyvenimo išmintis. Galėtų Bibliją skaityti, tikinti jam ir man. Kaip nušauti šunį, tarkim tokį. Nušauti šunį? Jo. Ir susiras moterį. Ir susiras moterį. Per 20 minučių. Ir daryti įtaką visiems žmonėms. Čia 14 metų vaikam tokius dalykus, čia bus žmogžudžių era naujo užaugs. Kaip mes trukyt, nudurt odą šunį, susiras moterį, kur gamintų valgyti ir daryti įtaką žmonėms. Kaip nulup šunį. Čia vienas geriausiai receptų. Lupam. Kaip seniai turėtum rubriką, turim gaidį, čia būtų. Lupam šunį. Lupam šunį. Pau, pau. Eik, tu man, nesveika, čia mano tėmo podcastas toks. Jo. Tarūnis pasi lūp. Bet tiesiog ateitų ir tylėdamas lūptų šunį. Tiesiog lūpa šunį, tyloj, kraujai taškas. Ir vieną epizodą nepadarytų. Saksofonas groja dar. Ir vieną epizodą nepadarytų lūpam šunį, po kito epizodo būtų komentarai, kur lūpam šunį. Šiam laiku pasigėdau šiame epizode lūpam šunį. Ir antras sezonas ateina su kate ranka. Don't fucking cat. Gerai, pradėjau kartuoti. Lupam kate. Girdieną po to pasikvėsti. Girdienas, nu tu biškis įsėmė jau. Įsėmė, tas pats patyrėlis. Turim kate. Eik tu. Eik tu nachui. Jo, jo, nu būtų geras. A, blėsiu. A, kurva, sunku bus permirštų. Bet šiaip, jeigu jis miško gyvūnus dirtų, tai nebūtų nelegalu, ne? Taip, normalu būtų. Jis brėdė, paimtų brėdį ir skruostų brėdį, čia normalu būtų. Jis galėtų, jis svarbiausia. Aš gali rodyti, internetė tokius dalykus gali rodyti. Aš manau, kad ne. Arba jeigu nori apeiti, gali tiesiog šūnį uždėti brėdžio galvą. Žinai, kai būna tie horis. Horis jėtų. Jo, ir uždėti rodis. Ar nemišėjai, kad aukiai. Oi, brėdis. Oi, brėdis. Ir loja, brėdis. Oi, brėdžiu. Lupa kailį ir stipę šuo išpagauti. Dar taksą. Visiškai labiausiai brėdis. Pūdelį. Pinčerį lupa. Kasytis per kaukę manas išlindusias. Mažasis kalėdų senelio padėjėjas. Tai va, sugalbam tavo tėvai. Bet reik to ant galbą daryt. Aš jau bizda, kai eitų toks koinantas. Blet, jo, čia nei be YouTube, čia reiktų... Nei kontribi, kailiu. Reiktų kitokios platformos. Čia būtų toks labiau dzen budistinis vaidas. Aš nežinau, just tvytas. Liveleak.com Liveleak. Tai dark web. Dark web. Jo, jo, dark web. Tor browserį prasisiust. Va, va, nori. Dark webas yra kontribi tik su bitcoinais. Blet, čia yra giliausia ta mintis. Giliausia ta mintis. Eik, nachui. Jo, jis šiaip tu galėtų turėti neblogą laidą, negi tokį Eric Andrew laidą. Andrew. Arba galėtų turėti čekuolį. Žinai, prisimenu čekuolio laidą. Bet ta prasme, ten būt stalas, arbatos podelis, kur tipo nesarūnis gerti arbatą. Ir ant čekuolio podelis, negyva čekuolį. Arba čekuolio kaukolį. Čekuolio kaukolį, jo. Ir tiesiog pasakoja, bet pasakoja, čekuolis pasakodavo, ką ten rašė vokiškas laikraštis, amerikiečkas. Arūnis tiesiog pasakoja,
50% ką Baltarusija išgirdau, į autobusą važiuodamas, 50% savo išminties tiesiog. Leidžia būtų geras miksas iš tikrųjų. Oi, čia būtų. LRT sekmadienio vakarui, tokie prieš dviračio žinių savaitę. Jo, jo, jo. Toks, žinai. Prieš bivirį, aš lagaliu, žinai. Ir po kiekvienas laidas po vieną dantį išsilūptų savo. Lūpam šūnį. Pasipurto, pasiklebino. O, pasirodo, ne vien tik šūnį lūpam šiandien. Ne, liko tik 16 epizodų. Šiandien pabaiga. Nu va, ėjom, ėjom, yra tempų. Prieš šunų. Iš šizos normalios. Prieš šunų. Jo, taip ir būna, nuo politikos iki šunų lupimų. Čia yra vienas... Bet neskiek, vienintelis podcastas, kur taip įmanoma. Vienas šuolis. Vienas šuolis. Jokia nėra podcasto Lietuvos istorijai, kur galėtum nuo politikos pereiti apie šunų lupimą. Normaliai apie šunų lupimą pasišnekėti. Bet čia dar labai detaliai, va tas yra žiauriausia. Čia labai detaliai. Ir kaip apeit šunų lupimą teisiškai. Teisiškai. Kad baudžiama į kodėlę galą įstumė. Kaip nulupti briedį tiesiog nemeterį, kuris iškui ne briedis, o pinčeris. Ne, šunį lupti tikrai nėra legalų. Čia netas. Jo, negalima, nedarykite. Ne, šunų nelupki tikrai hebra, jeigu klausot jaunimas. Jo, jo, jo. Visi trečiokai, ketvirtokai, kurie dabar laikot peilį prie savo šuns. Ir jeigu Emilis mane pristatė kaip mokslininkai, jeigu jūs galvojat, kad šitai pamokslinis autoritetas šneka, tai ne. Čia šneka degradacija, smegenų buvimas. A tu mokslininkas? Ne, tu nesi, ne. Okay. Žiūrėkit, nu, aš baigęs mokslą, bet čia ne. O tu, Pauliu, vis tiek su Šimonyte dirbate, su public relations kažkokiais tais visais. Jeigu Šimonyte nudirtų šunį, kaip bandytumėt ją išvartyti šitą dalyką? Aš galvojau, klausimas bus, ar svarstėt, kaip pateikt, kaip vyra ar kaip moterį, taip po visuomenį. Ar bandėt pozicionuot? Jeigu Šimonyte nulupti šunį? Jo, kaip bandytumėt užmaskuot, kaip išsivartyti bandytumėt? Tada pakviestumėm Arūnijų ir jie kartu nulupti šunį ir čia būtų, žinai, politikas prieaudės. Okay. Populizmas. Yeah. Čia būtų populizmas. Ta pačia duona laužas. Gerai. Populizmo apibrėžimas, kai tu lupi šunį kartu su savo rinkėjai. Gerai, o jeigu tarkim, bet jeigu kiaulę lupi? Kiaulę gali legalų pilnai. Ne, kiek padėtų tau? Lupt, man atrodo, žiūrė, žinok. Aš kaip matas, kaip skerdžiama kiaulė. Na gerai, o vištai nupjaut galvą, pavyzdžiui, nukirs su kirmi galvą. Legalu. Nes Brazauskas tikrai yra taip daręs prie savo rinkėjų garantuoju. Vištai galvą nukirs, kaip gėlį išraut, čia tas pats yra. Padėtų tikrai. Bet va tas yra, kad jie neina į tą pusę, nes čia... Jei apsimokėtų labiau važiuoti į tvartą ir daryti kažką tvartę, ir kad jie, jinai paimtų tuos rinkėjus, o ne miesto. Ne, ne teoriškai apsimokėtų važiuoti ir... Aš čia dabar tu pasakosi, kas sakai. Išmėšt mėšlą kokio nors yra. Ta prasme, nu nereiktų žudyti gyvūnų. Taip pat čia messages visiems. Nereiktų žudyti gyvūnų. Nereiktų, nebent, oj, ne, negalim. Nebent labai norit, labai arba nebent jūsų tėvas podcast'ą turi. Rimtai, kokie esmė iš to podcast'o, tai mes norėjom perteikti jums žinutę tiesiog, kad neuždykti gyvūnų. Ja. Ja. Kuo daugiau veganų, tuo geriau. Kuo daugiau veganų. Ir mes jengi, sakom taip, mes kartu keturiesi susimetę paukosime WHO organizacijai 10 tūkstančių eurų. Kas tas WHO? Amerikiškas imtynės. Aha, okay, tai galim tada. Galim. Ai, sexy boy. Sexy boy! I'm not your boy, toy. Boy, toy! HBO.com Aš tik Radzevičiu žinau, kad veda laidą, tai daugiau nieko nežinau. Gerai, ponis ir ponai. Čia buvo savaitės rifas. Ačiū labai, Pauliu. Ačiū, Pauliu, kad atėjai, pavausi rankę tikrai. Žmonės jaučiu, norės, kad tu būtų. Ačiū, kad pakvietė. Va, žinokit, pas mus yra visokiausio, bus svečių visokiausio, bus ir komikų, va, tokių, kaip buvo Katlis atėjęs, bus ir mokslininkų, kaip Paulius Gartienas. O mokslininkas. Vis tiek bandai. Bus visokiausio, žinokit, ne vien, bus įvairovė sekančias epizodas. Tai tiek. Ypač per Halloween. Ir nežudykit šunų. O per Halloween mes kviesim, oi, patikėkit. Nespoilinsim, bet... Nespoilinsim, bet jeigu pamatysit, man atrodo, pirmą kartą Lietuvos istorijoje podcast'e bus neužūga. Ir bus žmogus, iš kurio padarytas pieninas buvo. Kviečiamas. Brazauskas. Kaip dvasia kviečiamas. Ei, sunakui, Brazauskas dvasia. Ta pašia, Brazauskas per spiritizmo sensą, tai jau tikrai pasirodė. Savaitės rifas. Savaitės rifas. Savaitės rifas. Ačiū labai.